Labą dieną, ar mane girdite? Palaukim dar kartą. Sveiki. Dar keletą minučių, dalyviai jungiasi. Ir už poros minučių pradėsim. Tai laba diena. Norėčiau, labai džiaugiuosi, kad visi atvykot į renginį ir jungiatės, kol dalyviai dar jungiasi. Bet norėčiau pasidalyti. Aida, ar viskas gerai? Tai pasikartosiu, esu Olga Meškienė, dirbu korupcijos prevencijos valdyboje ir būsiu šios dienos renginio moderatorė. Tai prieš pradedant renginį norėčiau jūs informuoti, kad bus daromas garso ir vaizdo įrašas, į kurį nuorodą rasite specialių tyrimų tarnybos interneto svetainės puslapyje, skiltyje korupcijos prevencija, mokomoji ir metodinė medžiaga, metodinė pagalba. Taip pat ten rasite ir šio renginio pristatymo medžiagą. Taip pat norėčiau priminti keletą nuotolinių susitikimo taisyklių, kurios prisidės prie sklandaus renginio organizavimo. Tai prašyčiau išjungti savo mikrofonus, kameras, tam, kad būtų sklandus ryšys ir nebeperimti skaidrių valdymo. Klausimus galėsite pateikti dviem būdais, tai rašydami susirašinėjimo lange renginio metu ir pateikdami žodžių klausimus po visų pristatymų. Pirmenybė teikiama žodžių užduotiems klausimams, o paskui atsakysime į raštų pateiktus klausimus. Atsakyti klausimus padės man šiandien Finansų ministerijos vidaus audito ir kontrolės metodologijos grupės vadovas Jonas Vaitkevičius, kuris savo funkcijas vykdo vidaus kontrolės ir vidaus audito valstybės politikos formavimą, jos įgyvendinimo organizavimą, koordinavimą ir kontrolės srityje. Labą dieną, Jonai. Labą dieną. Taip pat noriu priminti dar, kad renginys truks apie 1,5–2 valandas. Ir prieš pradedant skaityti pranešimus, kviečiu sveikinimo žodį tarp specialių tyrimų tarnybos direktoriaus pavaduotojai Rūtai Kalzibinytei. Prašau, Rūta. Labą dieną. Malonu visus matyti susirinkusius į šitą renginį. Iš tiesų, tikiuosi, kad jis bus naudingas, nes ši priemonė, nauja priemonė, nauja korupcijos prevencijos priemonė, įstatymo prasme nauja priemonė. Tačiau, aišku, ryšys tarp korupcijos prevencijos, korupcija atsparios aplinkos kūrimo ir audito, tiek vidaus audito, tiek galbūt ir išorės audito atliekamų, ar net ir valstybinio audito atliekamų, tas kontrolės. Sveiki. Taip. Rūta, jūs negirdime. Rūta, įjunkite mikrofoną. O. Iš tiesų, truputėlį atsiprašau už išsiblaškimą. Kamerą įsijungiau, o mikrofono ne. Taigi, laba diena visi dar kartą. Malonu iš tiesų matyti susirinkus tiek klausytojų. Viena vertus tai smagu, maloniai nustebina, kita vertus gal net ir ne tiek nustebina, nes ši priemonė santykinai nauja korupcijos prevencijos priemonė, dar korupcijos prevencijos įstatymo naujojo svarstymo metu kėlė nemažai
klausimų, kaip tai, ar tai korupcijos prevencijos priemonė, ar tai korupcijos prevencijos įstatymo reguliavimo dalykas, ar tai vis dėlto daugiau vidaus kontrolės ir vidaus audito įstatymo reguliavimo dalykas, ar tai audito rūšis, ar tai korupcija atsparios aplinkos kūrimo priemonė, ar vis dėlto kaip sąveikaus šios dvi artimos, tačiau vis dėlto ne tą pačios rytis, tokios kaip korupcijos prevencija ar korupcija atsparios aplinkos kūrimas, kas yra šiek tiek plačiau pagal mūsų naujojo įstatymo koncepciją, ir auditas. Tai iš tiesų tų klausimų sulaukėme nemažai, ieškojame kompromisų, kaip įforminti šią naują korupcijos prevencijos priemonę ir kaip vėliau toliau sėkmingai ją vykdyti, kaip bendradarbiauti už korupciją atsparios aplinkos kūrimą atsakingiems asmenims ir audito profesijos atstovams. Tai iš tiesų tų klausimų tiek teisinių, tiek ir metodologinių yra nemažai, tai smagu, kad jais domitės ir tikiuosi, kad šiandien pavyks rasti ne vieną atsakymą būsimoje profesionalų diskusijoje, tiek jums aktualų atsakymą į jums svarbius klausimus, tiek ir mums padės patiems metodologiškai patobulėti šitoje srity ir ateityje turėt galimybę pateikti pagristesnius, išdiskutuotus ir mums visiems priimtinus atsakymus kitiems besidomintiems asmenims. Tai tikiu, kad bus visom šalim naudinga ir konstruktyvu. Ir ko gero praėjus tam tikram laikui po korupcijos prevencijos įstatymo įsigaliojimo, jau šiek tiek visiems su juo apsipratus, susidarius įspūdį, ko jame ten yra ir kokius klausimus dar reikia išsispręsti, tai pats laikas ir padiskutuoti šią temą. Taigi, netimdama daugiau jūsų laiko, linkiu tikrai naudingos susitikimo, intensyvios diskusijos ir kad po būtų aiškiau negu prieš. Tai ačiū visiems ir sėkmės renginyje. Ačiū, Rūtai. Tai pereidama prie pranešimų dalies, paprašyčiau, kas iš dalyvių pasidalino savo ekranu, tai norėčiau, kad nesidalintų savo kompiuterio ekranu, mes nematytume tą vaizdą. Iš anksto dėkoju. Tai trumpai apibendrinsiu, kad šiandien numatomi 5 pranešimai, juos skaitys specialiųjų tyrimų tarnybos korupcijos prevencijos valdybos koordinavimo stebėsenos skyriaus viršininkė Natalija Žilinskienė ir 4 svečiai. Iš finansų ministerijos centralizuoto vidaus audito skyriaus vedėjas Rolandas Pauža, iš vidaus auditorių asociacijos narė Rasa Kislovskienė, iš valstybinės mokesčių inspekcijos prie finansų ministerijos vidaus audito skyriaus vedėja Inesa Gineitienė ir iš Vilkaviškio rajono savivaldybės administracijos centralizuoto vidaus audito skyriaus vedėja Vilija Višniauskienė. Tai dabar norėčiau pakviesti Nataliją pristatyti korupcijos rizikos valdymo vertinimą kaip korupcijos prevencijos priemonę. Prašau, Natalija. Labą dieną, ar girdite mane? Taip, girdime. Ir? Matau, kad kažkas ir net ekranu nustoja dalintis, tai labai džiugu. Tai tiesiog dar kartą primenu, ką ir kolegė minėjo, kad laikykimės tos drausmės viešoje erdvėje, tai stenkitės, pasakant, užsimūtinti, kada nekalbate ir garsas geresnis būtų ir atitinkamai galbūt ir vaizdą savo paslėpti, kad būtų sklandesnis vėlgi ryšys ir netrukdytų vaizdai kiti, nes bus prezentacijos daromas, tai kad nebūtų blaškomas dėmesys. Tai dėkoju tikrai už tą drausmę laikantis internetinė erdvėje. Ir pratesdama direktoriaus pavaduotojos mintį, šiandien tesdami savo metodologinės pagalbos renginių ciklą apie naują korupcijos prevencijos įstatymą ir jame įtvirtintas naujas korupcijos prevencijos priemonės, atitinkamai ir patikslintas, patobulintas jau senas korupcijos prevencijos priemonės, šiandien norėtumėm pakalbėti su jumis apie korupcijos rizikos valdymo vertinimą. Taip, priemonė yra nauja, tai priemonė yra nepažįstama, sakykime taip, bet visi žinome, kad
reikia nuo kažko tai pradėti ir renginys skirtas būtent vidaus auditoriams, ne už korupciją atskirios aplinkos kūrimą atsakingiams subjektams, bet būtent vidaus auditoriams, kurie ir atliks šitą korupcijos prevencijos priemonę. Todėl trumpai kolegė jau perjungė skaidrę, norėjau pristatyti būtent visą sistemą, nes bet koks auditorius turi pradėti darbą ir žinoti, kaip yra vaizdas visas šitos visos sistemos. Tai visos korupcijos tos atsparios aplinkos kūrimo sistema susideda iš tokių keturių blokų, kurie tarpusavį žinoma sąveikauja ir turi savo pogrupus. Tai pirmas pogrupis, pradėsiu gal nuo pabaigos, tai yra kitose įstatymuose nurodytos veiklos ir priemonės. Čia turimas omenyje lobistinės veiklos deklaravimas, turimas omenyje privačių ir viešųjų interesų deklaravimas ir kontrolė, siekiant užtikrinti skaidrumą ir sąžiningą elgesį įstaigoje. Paskui dar vienas blokas, tai yra antikorupcinio samoningumo didinimas, tai yra didinimas samoningumo darbuotojų, informavimas visuomenės apie skaidrės priemonės, įtraukimas visuomenės į samoningumo didinimą, tam tikros akcijos, skelbimai, pranešimai. Dar vienas blokas šitų priemonių, tai yra personalo patikimumo užtikrinimas, būtent šitoje dalyje aktyviai dalyvauja specialiųjų tyrimų tarnyba, o įstaigos kreipiasi informacijos dėl tam tikrų asmenų, skiriamų arba nominuojamų į vienas ar kitas pareigas Lietuvoje arba už Lietuvos ribų. Ir ketvirtas blokas, nors jis ir ketvirtas, bet pats pagrindinis ir pats didžiausias, tai yra korupcijos prevencijos priemonės. Priemonių yra net aštuonias, yra ir privalomos priemonės, yra ir neprivalomų priemonių, tačiau korupcijos prevencijos būtent priemonė viena, tai yra apie kurią mes šiandien ir kalbame, korupcijos rizikos valdymo vertinimas, yra laikytina nauja priemonė ir laikytina kaip ir privaloma priemonė, nes tai yra pagrindas visai kitai sistemai atspariai korupcijai kurti. Tai sekančią skaidrę prašyčiau, Olga. Tai kasgi yra tas korupcijos rizikos valdymo vertinimas? Pagal įstatymo raidę tai yra sudedamoji vidaus kontrolės dalis. Kas yra vidaus kontrolė, matyt, nesakysiu, nes nu, labai žinote tą. Mes galime tikrai pasakyti iš įstatymo, tai yra, kad turi būti tiesiog užtikrinama, ar asmuo laikosi tam tikrų reikalavimų ir turi būti patikrinta, ką asmuo daro, ką jis privalo daryti pagal teisės aktus, siekdamas kurti korupciją atsparę aplinką. Ir antras dalykas, tai yra, ką daro. Tai yra du sąveikos taškai, ką privalo daryti pagal įstatymus ir ką iš tikrųjų subjektas atlieka, kurdamas korupcijai atsparę aplinką. Ir būtent atlikdamas korupcijos rizikos valdymą, vertinimą, turi būti analizuojama viena korupcijos prevencijos sritis, nustatomos rizikos šitoje srityje, pasiūlomos priemonės mažinančios korupciją, atitinkamai turi būti užtikrinamas jų įgyvendinimas ir pasiektų rezultatų vertinimas. Tai yra nuosekli, sakyčiau, priemonė korupcijos rizikos valdymo vertinimas, nuosekli sisteminga, kuri yra pagrindas kitom korupcijos prevencijos priemonėms vykdyti, pavyzdžiui, rengti korupcijos prevencijos veiksmų planus pagal naują įstatymą. Taip, sekantis skaidrė. Kokia nauda šitos priemonės yra ir kaip mes matome ją iš korupcijos prevencijos įstatymo naujos redakcijos pusės. Tai šita nauda yra atliekant auditą vidaus kontrolę šitoje srityje, tai yra būtent užtikrinti, kad būtų laikomasi korupcijos prevencijos aplinkos kūrimo reglamentuojančių teisės aktų. Jeigu mes turime tokį specialų įstatymą kaip korupcijos prevencijos įstatymą, kuris numato tikrai begalę pareigų, reikalavimų, kurias turi vykdyti viešojo sektoriaus subjektas, tai jų ir turi būti laikomas. Tai šitas įstatymas yra kaip ir čeklistas pažiūrėti, ką privalo vykdyti viešojo sektoriaus subjektas. Nu ir atitinkamai, kai yra
atliekamas patikrinimas ir nustatoma, kad nesilaikoma, pavyzdžiui, kokios privalomos priemonės, neatliekamas visgi įstaigoje antikorupcinis vertinimas teisės aktų, pavyzdžiui, tai turi būti savalaikiai pasiūlytos tam tikros priemonės ir užkardyta ta galima korupcija šitoje srityje ir, kaip sakant, įstaigos veikla vėl turėtų būti pastatyta į vėžes pagal korupcijos prevencijos įstatymo nuostatas. Tai čia tiek būtų, tada sekantis skaidrė, Olga. Dabar trumpai iš įstatymo nuostatų. Žinoma, tik vienas straipsnis skirtas šitame įstatyme šitai priemonei. Ir trumpai akcentai yra tokie sudėti, kad būtent korupcijos rizikos valdymo vertinimas atliekamas pagal vidaus kontrolės ir vidaus audito įstatymo nustatytą tvarką. Atlieka jį dar kartą pasikartosiu, tai yra vidaus auditoriai arba kitas subjektas atsakingas už įstaigos vidaus kontrolę. Jokiais būdais ne už korupciją atsparios aplinkos kūrimą atsakingas subjektas. Priešingu atveju gautųsi, kad tas subjektas, kuris paskirtas kurti antikorupcinę aplinką, jis pats save ir audituotų, kontroliuotų. Tai to negalėtų būti, turėtų būti visgi atskirimas tam tikras. Trečias dalykas tai yra, kad visgi atlikus tą korupcijos rizikos valdymo vertinimą, įstaigos vadovas turi įvertinti tą atliktą auditą, priimti atitinkamus sprendimus dėl korupcijos rizikos valdymo tobulinimo, kaip ir minėjau, galbūt tam tikrų priemonių perkelimas į korupcijos prevencijos veiksmų planus arba tam tikrų pavedimų formulavimas, kaip ir minėjau, pavyzdžiui, dėl antikorupcinio vertinimo atlikimas, jeigu jis yra privalomas pagal korupcijos prevencijos įstatymo 8 straipsnį. Na ir atitinkamai siekiant objektyvumo ir viešumo, bet kokie priimami sprendimai turi būti skelbiami viešo sektoriaus subjekto, kas liečia korupcijos rizikos valdymo vertinimą. Galbūt ne pats tas vertinimas atliktas, bet kokie pasiūlymai yra pasiūlyti ir kokie sprendimai priimti, tai vienareikšmiškai būtent priimti sprendimai ir turėtų būti skelbiami viešai. Tai va čia būtų tiek trumpai ir tuomet paskutinė skaidrė, kuris, sakyčiau, galbūt galėtų būti ir pati pirma, kurie pavaizduotas visas tas skėtis, sudėtas tiek turinys šitos priemonės, tiek naujo korupcijos prevencijos įstatymo dvasia. O būtent, kad visgi už kiekvieną korupcijos prevencijos priemonę yra atsakingas įstaigos vadovas. Tai yra, kiekviena įstaiga rūpinasi pati korupcijos prevencijos priemonių vykdymu, įgyvendinimu. Tačiau, jeigu visgi įstaiga nepajėgi pasirūpinti šitą priemonę, pagal įstatymo skėtinį principą, subsidiarumo taikomo principą, aukštesnė institucija arba ta institucija, kuriai pavaldyjau žemesnio rango instituciją, pagal įstatymo nuostatas tai būtų vadintosi savarankiška įstaiga, privalo irgi imtis tam tikrų priemonių, kad viešojo sektoriaus subjekte būtų įgyvendintos bent jau privalomos korupcijos prevencijos priemonės. Todėl vidaus auditas kaip reguliarus nuolatinis veiksmas turi būti atliekamas kiekviename viešo sektoriaus subjekte, nes būtent, kaip ir minėjau, tai yra pagrindas ir kitom priemonėm įgyvendinti, ir kontrolės ir stebėsenos mechanizmams užtikrinti, ir atitinkamai tai yra gera pagalba arba tam tikrų spragų lopinimas antikorupcininkų, ne, taip pavadinti paprastai galima tą asmenį, siekiant visgi tobulinti šitą sritį. Ir atitinkamai, žinoma, jau pačioje viršūnėlėje yra būtent įstaigos vadovas, kuris, kaip ir minėjau, yra atsakingas už korupcijos prevencijos priemonių įgyvendinimą. Jis privalo imtis visų priemonių reikalingų įstaigoje siekiant mažinti korupciją arba šalinti korupcijos rizikos veiksnius. Ir šalia, žinoma, yra specialiųjų tyrimų tarnyba ir specialiųjų tyrimų tarnybos vaidmuo. Tai yra antikorupcinės aplinkos kūrimo stebėsena kiekviename viešo sektoriaus subjekte, metodinės pagalbos suteikimas, ką mes šiandien su jumis ir darome, taip pat korupcijos rizikos analizės atlikimas, ką atlieka būtent specialiųjų tyrimų tarnybos pareigūnai, vertindami vieną ar kitą
valstybės ar savivaldybių veiklos rytį, procesą joje, taip pat teisės aktų ir jų projektų antikorupcinis vertinimas, korupcijos prevencijos įstatymą nustatytais atvejais ir be abejo rekomendacijos ir poveikio priemonių taikymas iš specialiųjų tyrimų tarnybos pusės. Tai va tiek trumpai norėčiau pristatyti pagal, žiūrint iš naujo korupcijos prevencijos įstatymo prizmės, tuo tarpu detaliau jau į patį gylį, ta prasme, pačiupinėjimas tos priemonės vidaus, tai žinoma, perduosim ekspertams, vidaus auditoriams, kurie ir atlieka šitą priemonę, o dėl klausimų ar kažkokių diskusijų, tai kaip ir Olga minėjo, po visų pranešimų bus laikas ir tada galėsime padiskutuoti. Tai ačiū Jums labai. Ačiū Natalijai, kuri pristatė korupcijos prevencijos priemonę, kuri yra nauja pagal korupcijos prevencijos įstatymą. Tai dabar norėčiau pakviesti Rolandą, kuris pristatys korupcijos rizikos valdymo vertinimą ES investicijų kontekste. Prašau, Rolandai. Labą dieną visiems. Tuoj bandau dalintis skaidrėmis. Dar nematome skaidrų. Tikiuosi, kad matote. Matome. Taip, ačiū. Taigi, aš trumpai prisistatysiu. Rolandas Paužas, su Finansų ministerijos centralizuoto vidaus audito skyriaus vedėjas ir tą požiūrį tokį dvejopą aš ten nepristatysiu. Vienas dalykas, aš jau kalbėsiu kaip vidaus auditorius ir kitas dalykas, kalbėsiu kaip audito institucijos atstovas. Tai pirmiausia, iš vidaus audito perspektyvos, tai įstatymą, kaip ir žinome, turime korupcijos prevencijos įstatymą, taip ir korupcija yra apibrėžta kaip piktnaudžiavimas įgaliojimais, siekiant naudos sau, viešajame ar privačiame sektoriuje. Na, kitų sąvokų čia, aišku, nepristatinėsiu, jos visos yra aiškiai reglamentuotos korupcijos prevencijos įstatyme. Pristatysiu tiesiog savo požiūrį, na, kaip vidaus auditas žvelgia apskritai į vidaus kontrolę ir kaip į būtent korupcijos riziką, kaip vertina savo atsakomybės ribose. Tai bet kokia organizacija, iš esmės, viešo sektoriaus ir privataus sektoriaus yra iškelti atitinkami tikslai, dėl ko apskritai ta organizacija egzistuoja, tai yra organizacijos tikslai. Ir visiems šitiem tikslam pasiekti trukdo objektyvios aplinkybės, tai įvairūs rizikos veiksniai. Šiuo atveju mes kalbam apie korupcijos riziką ir matome, kad iš pačio korupcijos rizikos apibrėžimo piktnaudžiavimas įgaliojimas siekiant asmeninės naudos. Akivaizdi yra priešpieša organizacijos tikslams. Tai puikiai suprantame, kad na, realizavusis šitai rizikai, organizacijos tikslai, ta vadovybės apibrėžta apimtimi, jinai tikrai niekaip, jie tie tikslai nebus pasiekti. Vadinasi, bet kokie rizikai valdyti, skaitant korupcijos riziką, neturi būti atitinkamos kontrolės priemonės, taigi turi veikti vidaus kontrolė. Kaipgi dabar vidaus kontrolę korupcijos, būtent rizikai valdyti, mes įsivaizduotume, tai be abejo, bet kokias funkcijas na, atlieka žmonės. Šiuo atveju turi būti pareigybė, kuri yra atsakinga už visus reikalus susijusius su korupcijos rizikos valdymu. Pareigybė, žinoma, skamba labai formaliai. Visada galvojame apie konkretų žmogų, kuris turi atitinkamą patirtį, kompetenciją, išteklius, tai yra laiko išteklius, jeigu jis turi papildomas funkcijas, tai natūralu, kad jam turi likti laiko ir atlikti visą darbą jam pavestą susijusį su korupcijos rizika, vadinasi, jis turi turėti laiko išteklius ir turi turėti galimybę, žinoma, kelti kvalifikaciją. Jokia vidaus kontrolė, bet kokioj vidutinio ar didelėjai organizacijoje, aišku, neįsivaizduojama be rašytinės kontrolės. Tai yra įvairios tvarkos, vadovų įsakymai, potvarkiai, visa tai, kas
sukuria vidaus kontrolę ir teikia pagrindą vidaus auditui na, objektyviai įvertinti, kokia yra ta kontrolės būklė ir žinoma, kaip tų tvarkų yra laikomasi. Na, tai toks požiūris būtų per vidaus audito prizmę į organizaciją, išskiriant tikslus, riziką ir kontrolę. Dabar mūsų kaip skyriaus, kaip centralizuoto vidaus audito skyriaus na, veikla ir patirtis būtent su korupcijos rizikos valdymo yra tokia. Tai nėra jau labai gausi patirtis, ją pristatysiu trumpai. 15 metais buvo atliktas horizontalus toks auditas, kuris apėmė tiek pačią finansų ministeriją, tiek visas priskirtas audituoti ministerijos valdymo srities įstaigas. Taigi horizontalus auditas korupcijos prevencijos proceso įvertinimui ir pagrindiniai objektai buvo veiklos sritys, kuriuose yra korupcijos pasireiškimo tikimybė, šių veiklos sričių vertinimas. Na ir kaip toks atskiras procesėlis ar suprocesas galima išskirti, tai viešųjų privačių interesų derinimas. 20 metais vėlgi atlikom horizontalų auditą per tiek finansų ministeriją, tiek ministro valdymo srities įstaigas, bet korupcijos riziką skiriame tik kaip vieną iš visų egzistuojančių rizikų. Taigi žiūrėjome labai sistemiškai ir tiesiog bandėme išskirti, įvertinti, ar įstaigos yra sukurtas sisteminis požiūris bendrai rizikos valdymą, įskaitant ir korupcijos riziką, ir koks yra to sistemiškumo laipsnis, ar valdoma atskiruose padaliniuose rizikos su atskiromis tvarkomis, ar valdoma jau žvelgiant ir informuojant organizacijų vadovus. Tai aišku, žiūrėjome pirmiausia per trijų linijų modelį, tai yra, kad už korupcijos prevenciją atsakingas asmuo ir kiti už rizikos valdymą atsakingi asmenys, tai vadinama antroji linija, kad būtų pareigybės paskirtos, kad būtų žmonės, kad turėtų kompetencijas, kad turėtų išteklius ir kad apskritai ta funkcija antroji linija egzistuotų. Taip pat, aišku, vertiname korupcijos patį analizės procesą, na ir vėlgi viešų privačių interesų derinimą. Kodėl dabar svarbus trijų linijų modelis? Na, bendrai trijų linijų modelį mes žiūrime į rizikos valdymo modelį kaip į tokį žemėlapį. Mes per jį žiūrime į konkrečią organizaciją na, ir vertiname, kokia yra struktūra rizikų valdymo. Šiandien kalbame apie korupcijos riziką, taigi korupcijos rizikos valdymo specialistą, aiškiai matome antroje linijoje. Ir mūsų vertinimo objektas kaip vidaus audito, na jau minėjau, visada yra žmogus su kompetencijom, su ištekliais. Ką jisai daro? Jisai daro teikia ekspertinę pagalbą. Visų pirma, visiems absoliučiai darbuotojams, įskaitant žinoma ir aukščiausius ir vadovus, kas susiję su korupcijos valdymu. Kitaip tariant, jis valdo šitą procesą, jis už jį yra atsakingas ir teikia visokeriopą pagalbą visiems kitiems proceso dalyviams. Mes kaip vidaus audito žinoma vertiname tiek šitą atskirą funkciją, tiek vertiname na, visą organizaciją, kaip organizacija valdo korupcijos riziką. Tai minėjau, čia buvo vienas tas požiūris kaip vidaus auditorius, iš vidaus audito perspektyvos. Kita funkcija svarbia, kurią turime, nors esame vidaus audito skyrius, tai audito institucijos funkcija. Vadinasi, mes audituosime ES investicijas. Šiuo atveju du fondai mums yra labai svarbus, tai yra investicijų programa ateinančio periodo 2021-2027 metų. Ir kaip mes sakom, RRF-as, Recovery Resilience Facility, tai mes lietuviškai turim tokį sudėtingą pavadinimą ekonomikos gyvinimo ir atsparumo didinimo planas naujos kartos Lietuva. Ir žinoma, atitinkami du esminiai reglamentai, tai yra bendrųjų nuostatų reglamentas ir tai žargonų sakant RRF reglamentas. Ir kas čia yra svarbu? Na, aišku, visada yra svarbu pinigai. Tai bendroj sumoje turim nei daug, nei mažai tokį valų gražų skaičių 10 milijardų eurų. Na ir puikiai suprantame, kad na, komisija, Europos komisija, Europos parlamento, na, kaip įgaliota institucija, kuri skirsto šalims nariams taip Europos Sąjungos investicijas, vienas turbūt iš esminių kriterijų gaunant investicijas, žinoma, yra nulinė tolerancija bet kokioms korupcijos apraiškoms. Per
valdymo ir kontrolės sistemą, žvelgiant, kaip atrodo rizikos valdymas jau šitame sudėtingesnėme procese, tai iš esmės mes matome labai daug panašumų. Vidaus kontrolę mes žiūrime į konkrečią organizaciją, per valdymo ir kontrolės sistemą mes žiūrime į grupę organizacijų, kurios sudaro valdymo ir kontrolės sistemą. Tikslas šitos sistemos arba grupės organizacijų vis tiek yra veiksminga ir skaidri ES investicijų paramos administravimas, panaudojimas. Ir natūralu, kaip ir kiekvienam tikslui visada egzistuoja realiai egzistuojančios rizikos. Šiuo atveju kalbam apie korupcijos riziką. Kaip o kontrolės priemonės, aišku, mechanizmas yra be abejo gerokai sudėtingesnis, čia tiesiog, na, taip jau paprastai bandau šį pavaizduoti. Žinoma, yra, mano minėti, esminiai tokie galbūt du reglamentai, kuriuos ir norėčiau skirti. Tai tas minėtas mano bendrųjų nuostatų reglamentas. Ir ką jis sako valstybėms narėms, kokią prievalę reglamentuoja, kad turi būti sukurtos valdymo ar kontrolės sistemos, kurios užtikrins veiksmingą, proporcingų kovos su sukčiavimu priemonių gyvendinimą. Čia atkreipiu dėmesį, kad šito reglamento kontekste, na, ta sąvoka sukčiavimas, fraudas, apima tiek interesų konfliktą, tiek korupcijos rizikas. RRF-o jų reglamentas, kuris naujos kartos Lietuva planą reglamentuoja jo įgyvendinimą, sako, kad šalis narė turi sukurti valdymo ar kontrolės sistemą, kuri užtikrins veiksmingą ES finansinių interesų apsaugą. Ir kas norėjama pabrėžti, tai visų pirma sukčiavimo, korupcijos, interesų konflikto prevencija, nustatymas ir ištaisimas. Tai šitų reglamentų pagrindu sukurta valdymo ar kontrolės sistema, kaip kontrolės priemonė, turi užkardyti korupcijos riziką, kuri puikiai visi suprantame, na, Europos komisija yra raudona lemputė, bet kurioje valstybei nariai sėkmingai ar mažiau sėkmingai investuojant ES fondų lėšas. Kasgi sudaro dabar tą valdymo ir kontrolės sistemą, tai ganėtinai yra nesudėtinga. Yra vadovaujanti institucija, kurios funkcijos yra, nu, aišku, siaurai žvelgiant iš korupcijos rizikos perspektyvos, tai vadovaujanti institucija diegia korupciją, sukčiavimą ir interesų konfliktą mažinančias priemonės. Tarpinė institucija arba administruojančioji institucija, čia RRF tai yra viena administruojančioji institucija, tai Centrinė projektų valdymo agentūra. Jeigu žvelgiant iš struktūrinių fondų perspektyvos, iš investicijų programos, tai yra trys institucijos. Ta pati Centrinė projektų valdymo agentūra, vidaus reikalų ministerija ir inovacijų agentūra. Ir jų pagrindinė užduotis jau yra taikyti korupciją, sukčiavimą ir interesų konfliktus mažinančias priemonės. Audito institucija be abejo vertina tiek vadovaujančios institucijos tą įdiegtą visą kontrolės sistemą, tiek jau kaip tai pritaiko tarpinės ir administruojančios institucijos. Įdomus pastebėjimas, vėl grįžtant prie trijų linijų modelio, kad ES investicijų kontekste audito institucija mes atsidurėme antrojoje linijoje. Žinome, kaip pagal trijų linijų modelį institucijos, konkrečios organizacijos kontekste mes esame trečioji linija, audituojam pirmą ir antrą liniją. Tai ES investicijų kontekste mes tampame antrąją liniją, to tokia ekspertinė pagalba ir žinoma auditoriais, kurie audituoja. Ir ta trečiaja linija jau tampa pačios komisijos auditoriai ir ta tokia kaip priežiūros institucija, kas mūsų organizacijos kontekste, konkrečios organizacijos kontekste yra valstybės kontrolė kaip aukščiausia audito institucija, taip europinių investicijų kontekste mes turim Europos auditorių rūmus, kurie veikia kaip aukščiausia audito institucija. Kokiusgi klausimus mes kaip audito institucija, na, esam pasirengę audituoti, be abejo, dar nėra atlikti, na, iš mūsų kaip audito institucijos, naujai paskirtos institucijos, kažkokių auditų mes dar realiai nesam atlikę, yra strategijų, procedūrų, programų pasirengimo etapas, bet aišku, vizija yra labai aiški ir esam įsigrynę tokius, na,
sąlyginai globalius klausimus, žvelgiant į korupcijos prevenciją. Na, korupcijos prevencija vis tiek turi mintyje kartu tiek interesų konfliktą, tiek ir, žinoma, sukčiavimo riziką. Tai pirmiausia, aišku, mūsų požiūris bus, na, ar valdymo ar kontrolės sistema užtikrina struktūrinį požiūrį, ar yra aiškios iniciatyvos užkardyti korupcijos ir interesų korupcijos rizikas, interesų konfliktą. Ar yra sukurta, nustatyta politika, tai yra ta politinė valia, ar yra konkretus politikos įgyvenimo priemonių planas, ar yra reguliarus rizikų vertinimas, kokia yra darbuotojų, koks darbuotojų pasirinkimo lygis, kokia situacija su kompetencijų kelimu, kokios yra kontrolės priemonės ir numatytos, nukreiptos į korupcijos prevenciją, į sukčiavimo rizikas, interesų konflikto rizikų padengimą. Koks yra pranešimų mechanizmas, taip mes žinome, turime pranešėjų apsaugos įstatymą, kiekviena viešos sektoriaus institucija yra įsteigusi tą pranešimų liniją, auditas vertina, ant kiek ta linija yra efektyvi. Ir tas pats mechanizmas, žinoma, turi veikti ir europinių investicijų kontekste. Na ir pabaigai, jeigu tai žvelgiant šiek tiek iš vidaus kontrolės prizmės, iš vidaus kontrolės vidaus audito įstatymo, vieną iš kontrolės tikslų mes, žinoma, turime atskaitomybės tikslą. Tai ir šiuo atveju žvelgiant per tą atskaitomybės tikslą, na, kokios gi yra apžvalgos, kokios bus tiksliau apžvalgos sukurtos siekiant nustatyti įvairius korupcijos, sukčiavimo, interesų konfliktų, kažkokių tai kritinių situacijų ir kokios išeitys iš jų bus. Dar trumpai norėčiau atkreipti dėmesį ir į sąlyginai naują ir tikrai pirmą ir unikalų gero valdymo, tai vadinama gero valdymo standartą, tai yra ISO 37001. Šitas standartas tinkamas tiek viešojo, tiek privataus sektoriaus organizacijom. Jo tikslas ir skamba pas pavadinimas, na, sukurti tą tinkamą valdymo sistemą, bet nebuvo apsieita, žinoma, ir be sąsajų su korupcijos rizika. Tai tiesiog standartas taip, na, įdomiai, gan paprastai apibrėžia vidaus kontrolės sistemą, sako, kad kiekviena organizacija turi turėti ir jie žvelgia kaip per tris sistemas tokias, per sudėtinę trijų sistemų sistemą. Tai per rizikos valdymo sistemą, per atitikties ir per finansų kontrolės sistemą. Nu, tai rizikų valdymo sistemą mes, aišku, matome ir korupcijos rizikos valdymą. Per atitikti, mes žinome, turime visą teisę, visą eilę lietuviškų teisės aktų, kuriuos privalome vykdyti. Na, finansų kontrolė, žinoma, padeda mums tinkamai kontroliuoti asignavimus. Dabar, kaip įgyvendinama, įdomus niuansas toks, kad, kaip yra prievolė, standartas sako, tai būtų gera praktika organizacijos vadovam neturėti tą tiesioginį ryšį kažkokį nustatytų periodiškumų su tai vadinama antrąją liniją. Tai šiuo atveju mes kalbame ir apie pareigūną, darbuotoją atsakingą už korupcijos prevencijos visas veiklas. Tai nebūtinai turėtų būti tiesioginis pavaldumas, bet tas kontaktas tiesiog vadovui padeda gauti objektyvę, aiškę informaciją būtent apie šitos korupcijos rizikos valdymą. Na ir dar tada atkreipiu dėmesį būtent į pranešėjų proceso svarbą. Šitas standartas irgi pat aiškiai pabrėžia, kad kuriant vidaus kontrolės sistemą, na, reikia įvertinti, ar yra veiksmingas pranešėjų mechanizmas, užtikrinantis tiek korupcijos prevenciją, nustatymą ir, žinoma, pasekmių išteisimą. Ir kolegos čia turbūt vat, iš metodologijos, Jonas Vaitkevičius galbūt ir plačiau pakomentuos, na, turime mes priemonę, mūsų Finansų ministerijos kolegų sukurtą metodologinę pagalbą vidaus auditoriams korupcijos rizikos valdymo vertinimo atlikimui klausimyną. Kiek žinau, jis yra dabar atnaujinamas ir bus pateiktas jau atnaujinta versija, bet ir dabartinė versija tikrai jau galima naudotis atliekant korupcijos rizikos valdymo vertinimą. Na ir pabaigai tiesiog noriu pasinaudoti čia vadybos guru dar praeito amžiaus Peterio Druckerio tokia sakyta genialia mintimi, kad kultūra valgo strategiją pusryčiams. Tai čia tiesiog galime, na, pritaikyti jo šitą mintį ir
idėjai, kad iš vadovybės pusės, nesvarbu, mes kalbame iš vidaus audito pusės, ar kalbam kaip audito institucija, kalbam apie valdymo ir kontrolės sistemą europinių lėšų administravime, kad nulinė tolerancija korupcijai jinai yra privaloma, nes kitaip visas tas geras idėjas, vadovybės, puikias strategijas, ta vidinė kultūros nebuvimas, net tolerancija korupcijai tiesiog gali suvalgyti, kaip Drakeris sakė, pusryčiams ir iš tų gerų, puikių strategijų tikrai nieko neliks. O dar kada pasikartosiu, visi suprantame, kad na, Europos komisija į bet kokios korupcijos apraiškos, tai yra raudona lemputė komisijai stabdyti Europos Sąjungos investicijas į tą šalį narę. Tai ačiū uždėmesį, jeigu bus klausimų, mielai atsakysiu. Ačiū, Rolandai, už įdomų ir savo pristatymą. Sekantį pranešimą norėčiau pakviesti Rasą, kuri pristatys korupcijos rizikos valdymo vertinimo teoriją ir praktiką tarptautinių vidaus audito standartų kontekste. Prašau, Rasa. Tai sveiki visi, kol truputėlį man čia skaidras įsijungs, tai labai trumpai pristatysiu, kad esu vidaus auditorių asociacijos narė, šiek tiek aktyviau įsitraukusi į šią veiklą, nes skaitau kartais pranešimus. Ir studentams yra apvalaus stalo diskusijose. Ir būtent kaip tik vienas iš mano pranešimo temų studentams yra vidaus audito vaidmuo sukčiavimo rizikos valdyme. Bet be narystės asociacija aš lygiai taip pat esu auditorė ir praktikuojanti tarptautinius vidaus audito standartus. Ir dabar esu LRT vidaus audito tarnybos vadovė, prieš tai dirbu specialiųjų tyrimų tarnybos vidaus audito skyriaus viršininkė. Ir visą tą laiką rėmiausi standartų gerąją praktiką. Tai tada ir trumpai būtent per standarto aspektą ir pristatysiu šios dienos pranešimą. Tai pradžioje aš norėčiau truputėlį pradėti nuo skaičių. Ir specialių tyrimo tarnybos vienam straipsnį buvo paskelbta informacija apie Europos parlamento užsakymų 2016 metais berods atliktą tyrimą, kuris apskaičiavo galimo korupcijos rizikos kainą. Ir Lietuvoje ta kaina buvo nei daug, nei mažai, bet žiūrint iš bendro vidaus produkto pozicijos, tai sudarė net 11,4%. Tai yra ganėtinai didelė korupcijos kaina. Ir būtent tų priemonių valdymo efektyvumas ir nulėmė, kad na, mes neturėtume kaip valstybė tokių didelių praradimų. Ir tęsiant tarptautinės praktikos atliktų tyrimų duomenų analizę, aš lygiai taip pat norėčiau pasidalinti informaciją apie tai, kokį vidaus audito vaidmenį ir santykį su korupcijos rizikos valdymu turi vidaus auditoriai tarptautinėje praktikoje. Tai vidaus auditorių asociacijos atlikto tyrimo rezultatai labai aiškiai parodė, kad vidaus auditas yra labai, na, labai įsitraukęs, pakankamai įsitraukėsi būtent į korupcijos rizikos valdymą, būtent per vertinimo sritį. Ir jeigu pasižiūrėti, kiek yra neįsitraukusi, tai yra pavieniai procentai. Ir tai parodo tą mastą, kad visgi auditoriai supranta tą savo vertę ir naudą. Ir būtent tas pats tyrimas, jisai susijėjo su būtent dar įtaka, ne, poveikiu, kuo tai turėjo įtakos pačiai rizikos valdymo efektyvumui. Ir pastebėme tendenciją, kad ten, kur buvo labai įsitraukę auditoriai, jų rizikos valdymo sistema yra vertinama labai gerai. Ir atitinkamai tie, kurie nebuvo visai įsitraukę, yra labai minimaliai, jų rizikos vertinimo sistema yra vertinama labai prastai. Tai yra tas tiesioginis santykis ir ta nauda yra kuriama būtent per vertinimą. Ir mes kalbam ne tik apie atitikti, bet mes kalbam būtent apie priemonių efektyvumą. Ir taip pat dar norėčiau pasidalinti vieno sukčiavimo ekspertų asociacijos atlikto tyrimo irgi rezultatais, kur uždavęs klausimą apie tai, kas dažniausiai, net neuždavus, o kurie įvertino, kas dažniausiai nustato sukčiavimo atvejus, tai aišku, be tų tiesioginių pranešimų, kurie ateina ir pasako, kad kažkokie vyksta nusikaltimai, antroji pozicija yra vidaus auditas. Tai vėlgi parodo audito įsitraukimą, audito gebėjimą identifikuoti tuos nustatytus sukčiavimo atvejus. Ir būtent vėlgi įvertinus, į ką dažniausiai kreipiasi, ne, pranešėjai informuodami apie galimus sukčiavimo atvejus. Lygiai taip pat be tiesioginių vadovų arba atsakingų asmenų, kurie atlieka tyrimus, trečioje vietoje mes metam vidaus auditą. Tai vėlgi parodo mūsų tam tikrą nepriklausomumą ir objektyvumo vaidmuo organizacijai,
jisai kelia tam tikrą pasitikėjimą žmonių, darbuotojų, kurie ateina ir praneša ir auditui. Todėl, tarkim, mes atlikdami tam tikrus vertinimus turėtume neapsiriboti ties to vertinimo, tarkim, pranešimo kanalo turėjimo, bet ir jo santykė, ne? Jeigu, tarkim, nėra tų pranešimų daug ir jie yra pavesta, tarkim, atsakingiam už korupciją, prevenciją atsakingiam asmenim, bet pas mus nėra kultūros, kurie žmonės galbūt pasitikėtų, ne, tuo žmogumi, tai galbūt geroji praktika galėtų būti, kad tai galėtų būti ir vidaus auditas, ne, atsakingas už tą pranešimo kanalą, nes tarptautinė dvieja iš tikrųjų yra daug tokių atvejų, kai yra būtent pavesta vidaus auditui. Tai čia trumpai tiek tokios statistinės apžvalgos ir tada pereinant tada prie tos praktikos arba tos situacijos, kaip yra Lietuvoje. Ir uždavus tą klausimą, bandžiau atrasti atsakymą ir dėja nepavyko, nes mes neturim nei tyrimų, nei apklausų kažkokių rezultatų, kaip pas mus yra aktyviai įsitraukę. Su Finansų ministerijos metodologais bandėm pasižiūrėti per metinės teikiamas ataskaitas apie auditus, statistinius duomenis, gal ten mes atrastume tą mastą, bet rezultatai, aišku, irgi vėl nenudžiugino. Ir tada, na, iškilo natūraliai klausimas, kodėl taip yra. Ir dar taip pat norėčiau pasidalinti, vienas buvo irgi vidaus auditorių asociacijos iniciatyva, irgi atliktas tyrimas, kaip įtakoja pandeminis laikotarpis būtent sukčiavimo srityje, tai dauguma auditorių visgi vienareikšmį gal net galim pasakyti, pasisakė tai, kad visgi padaugėjo tų sukčiavimo atveju dėl aplinkos ir visų tų įvykių pasikeitimo ir labai susimintinėjo kontrolė. Ir ypatingai auditoriai dėl to mato didesnį savo vaidmenį šioje srityje, ypač vat, po to pandeminio laikotarpio. Tai bandinama žiūrėti tas priežastis visgi, kodėl mes Lietuvoje galbūt neskiriam tokio didelio dėmesio ir grįžtant tada galbūt prieš ir istoriją, kaip ir direktorius pavaduotojai paminėjo, kai buvo rengiamas įstatymo projektas. Ašgi visgi manau, kad mes Lietuvoje galbūt nepakankamai komunikuojam ir nepakankamai galbūt formuojam auditorių nuomonės ir auditorių supratimo tos vertinimo svarbos. Ir žiūrint ankstesnių teisės aktų redakcijas, iš tikrųjų, na, kaip ir minėjo, tai yra nauja priemonė korupcijos prevencijos įstatymo apimtyje. Bet ši priemonė nėra nauja ir mes, jeigu prisimintume mūsų vidaus audito tarnybos pavyzdinius nuostatus, berods viena iš funkcijų ir buvo korupcijos rizikos vertinimas. Ir pagal senąjį reglamentavimą, kai buvo mums įpareigojama per 3 metus vertinti visą vidaus kontrolės sistemą, bent teoriškai mes vieną kartą 3 metus turėjom atlikti tokį vertinimą. Ir kas vyksta nuo 20 metų įsigalios nauja redakcija, kuri aiškiai pasako, kad mes auditus planuojam ten, kur yra reikšmingos rizikos ir nebelieka to reikalavimo 3 metų. Ir atitinkamai tada atsiranda tas vertinimas tik tada, kai mes matom tas reikšmingas rizikas. Todėl viena iš tų priežasčių, kad tikėtina mes kaip auditoriai ne visada išvelgiam tų rizikų. Ir jeigu, tarkim, organizacijos yra, na, silpnesnė galbūt rizikos valdymo grandis, ne, ir pati atsakingi už korupciją, prevencijos pareigūnai arba kiti atsakingi asmenys tiesiog neidentifikuoja pakankamą riziką arba identifikuodami nepakankamai vertina jos reikšmingumą ar svarbos, atitinkamai mes nesuplanuojam tų auditų. Todėl aš visada, kaip sakau, kaip aisbergo viršūnėje, mes nežiūrėkim to paviršutinio vaizdo ir visada lįskime patys giliau ir pasižiūrėkime, ar iš tikrųjų organizacija identifikavo, ar tikrai jas visas nustatė, ar tikrai tinkamai jas įvertino. Ir pagal tai mes jau matysim bendrą vaizdą, ar galbūt tikrai mes matom spragų ir rizikos valdymo kontekste ir mes turėtume kaip tik susiplanuoti auditą ir padėti jiems tada, kaip sakau, sustiprinti tą pirmą ir antrąją liniją ir kad ta sistema pati savaime veiktų. Aišku, be viso to pagrinde turbūt, aš manau, kad dėl ko mes galbūt ir neturim tų gebėjimų ir patys identifikuoti riziką, tai yra ir tų gerųjų praktikų pavyzdžių. Ir kaip minėjo prieš tai, vat, Rolandas, kad yra klausimynas, bet kaip ir minėjo kolegos į specialių tyrimų tarnybos, vienas iš tikslų įvertinti atitikti įstatymo reikalavimus. Ar mes turim tas priemonės, ar viskas yra daroma, kaip yra numatyta įstatyme, bet mes pametame veiksmingumo aspektą, ne? Mes neįvertinam, ar tikrai jos veiksmingai veikia. Ar tikrai mes turėdami pranešimo kanalą ar gaudami 2 pranešimus, tai yra veiksminga ar neveiksminga. Ir tarkim, jau kontekste vertinate, ne, iš organizacijos kultūros, brandos pozicijos. Jeigu mūsų yra ta kultūra, kai žmonės nebijo ir yra linkę dalintis informaciją, kurie linkė pranešti apie problemas, kad būtų rasti sprendimo būdai, tokio organizacijoje 2 pranešimai parodytų gerą signalą, nes vadinasi, šioj kultūroj mažų pranešimų skaičius parodo, kad pakankamai efektyviai valdoma.
Bet jeigu dažniausiai mes turim tą kultūrą, kurią mes tiesiog bijom pranešti, arba mums tiesiog yra paprasčiau nebepranešti, arba nepasitikim, tai du pranešimai parodo būtent tą organizacinės kultūros silpnuosius momentus. Ir aš kaip auditorė tokia atveju jau kelčiau savo riziką ir klausimą audite, kokia mūsų ta kultūra ir kaip ją reiktų stiprinti, kad tas informacinis kanalas iš tikrųjų turėtų tos naudos. Tai trumpai apžvelgus tada apie tas priežastis, aš vėlgi grįžtu tada prie to klausimo, kodėlgi vidaus auditas. Ir kaip minėjo vėlgi direktoriaus pavaduotojas specialiųjų tyrimų tarnybos, kai klausimas kieno tai yra reglamentavimo ar kuravimo sritis, tai aš truputėlį turėčiau galbūt net ir atsakymą, nes tuo metu aš dirbau specialiųjų tyrimų tarnyboje kaip vidaus auditorė ir tada kaip tik vienu metu buvo rengiamas vidaus audito ir vidaus kontrolės įstatymas ir buvo korupcijos prevencijos įstatymą ir mačiau tų dviejų teisės aktų projektus. Ir kaip ir minėjau, kadangi naujas įstatymas nebenumatė tos pareigos ir jisai nebuvo bandoma galbūt tuo įstatymu atkreipti auditoriaus dėmesį į šią sritį, pamenu, kad buvęs kolega iš korupcijos prevencijos būtent audito komiteto posėdėje teikė tuos siūlymus ir kėlė tą klausimą, kad visgi tai yra vidaus audito srities kontekste, tačiau buvo priimtas sprendimas, kad na, nereikia vienos rizikos išskirti iš visų rizikų ir daugiau mūsų tas įstatymas kalba apie principinius dalykus. Ir tai turėtų būti specialiosios teisės aktų normo sritis. Man iš tikrųjų, žiūrint iš efektyvumo pusės, gal ne kiek yra svarbu, kuriam tai būtų teisės akte, svarbu tai, kad visgi tai būtų numatoma pareiga auditoriui ir mes auditoriai gebėtume ir galėtume išvelgti. Ir pereinant tada lygiai greičiai prie tos pačios priežasties, kodėl taip yra, ir atsakant vėlgi klausimą, ar neturėtų tai vidaus audito vidaus kontrolės įstatymo apimtyje, tai tarptautiniai vidaus audito standartai, tai yra metodologija auditui. Ir būtent tie standartai, jie labai aiškiai iškomunikuoja auditoriams jų pareigą atliekant sukčiavimo rizikos valdyme. Vat aš paminėsiu, kaip ir minėjo Rolandas, tarptautiniai audito standartai kalba per sukčiavimo prizmę, per fraud sąvoką, bet žinodami tipologiją, tai yra visgi apima ir korupcija, antikyšininkavimo ir korupcija, tai viena iš tų sukčiavimo formų. Ir visi standartai ir visa tarptautinė praktika, jie vartoja tą bendrinę tokią sąvoką. Tai dėl to šiandien aš daugiau kalbėsiu per sukčiavimo sąvoką, bet mes turim suprasti, kad tai yra lygiai tas pats aktualu ir tapatų korupcijai. Tai grįžtant prie pačių standartų, standartai kalba be tai, kad visgi auditorius turi identifikuoti rizikas ir gebėti vertinti rizikos valdymo priemonės. Ir kad tai galėdamas, kad tai atlikti, jisai turi turėti tam tikrų reikalingų gebėjimų ir kompetencijų. Tai vėlgi įpareigoja auditorių domėti šią srityje ir audyti gebėjimus. Taip pat apie profesinį atidumą standartas pasako tai, kad auditorius turėtų turėti išvalgumą ir gebėjimą atpažinti tas raudonas, kaip sakau, vėliavėlės, įspėjamosius ženklus, kurie parodo, kad galimai tam tikrose procesuose veiklos srityse yra kažkokie tai galimi sukčiavimo atvejai. Ir taip pat planuodami auditus ir nustatydami audito tikslus, rengdami audito programas, mes vėlgi kaip auditoriai turim įvertinti galimybę sukčiauti, ar tikrai toj srity, toj temai nėra tokių galimybių. Ir visa tai dar pabrėžia standartą tai, kad mes atsiskaitydami vadovybei be visų reikalingų atsiskaitimo mechanizmų, mes lygiai taip pat turim vadovybei pateikti informacija apie tai, ar yra galimybių sukčiauti organizacijų. Tai vat kompleksiškai patys standartai jau išskiria tą vieną riziką iš visų ir labai aiškiai šituose standarto punktuose išdėsto tą pagrindinį vaidmenį. Kitas aspektas vėlgi, žiūrint tarptautinę praktiką, sukčiavimo rizikos valdymo vertinimas yra vienas iš sukčiavimo rizikos valdymo priemonių. Ir būtent per praktikos vadovas, kurios turbūt vėliau paminėsiu, bet lygiai taip pat ir per Rolandą minėtą trijų linijų modelį, mes turim suprasti, kad vidaus auditas yra visos organizacijos valdymo sudėtinė dalis. Ir kas anksčiau, pavyzdžiui, senasis korupcijos prevencijos įstatymas, visas buvo fokusas į pirmą ir antrąją liniją, kada buvo kalbama apie tai, kaip organizacija turėtų kurtis, ne, kokias turėtų turėti priemonės, ką turėtų atlikti korupcijos prevencijos pareigūnai, tačiau niekas nebuvo kalbama apie auditą. Todėl, iš tikrųjų, žiūrint kompleksiškai visų tų priemonių visumą ir sąsąją ir būtent tas rodiklėlė tarp audito ir pirmos antros linijos labai parodo tą bendrą kontekstą ir bendrą tą reikšmę, kad visgi priemonė tai yra viena iš sudėtinių dalių ir lygiai taip pat tarptautinių standartų geroji praktika lygiai tą patį kalba, kad organizacija turėdama visą valdymo sistemą, korupcinės rizikos valdymo sistemą, jinai turi turėti ir turi būti atliekami tokie vertinimai ir jie turi būti atliekami nepriklausomų auditorių.
Ir dar viena iš tų priežasčių - mūsų pagrindinė funkcija - vertinti rizikos valdymą, vertinti vidaus kontrolę. Ir jeigu mes pažiūrėtume apgaulės sukčiavimo elgsenos galbūt tą modelį, tai yra fraud trikampis, kuris labai aiškiai iškomunikuoja tai, kad sukčiavimo arba korupciniai atvejai įvyksta tada, kai yra trys sąlygos ir jos turi visos būti vienu metu. Tai visų pirma, tai yra paskata ir kita motivacinė priemonė, tai savęs realizavimas. Bet tai yra žmogaus elgsena, kas motivuoja jį tai atlikti ir to mes negalim suvaldyti. Na, kaip pavyzdys, jeigu žmogus įnikęs į azartinius lošimus, jam reikia žūtbūt gauti pinigų ir jis yra priklausomas, ir jis randa pateisimą, kad jis pasiskolins iš organizacijos, arba tiesiog, na, paims ir niekas nepastebės, tai jisai pasinaudoja organizacijos galimybėmis, tai yra vidaus kontrolės progomis, kad įvykdyti tą įvykį. Todėl mes atlikdami tiesioginę savo funkciją ir komunikuodami pirmą ir antrą eilinę apie mūsų bet kurio audito metu identifikuotos būtent kontrolės spragas, mes jau sudarom, kaip sakau, prielaidas pirmąją, antrą liniją peržiūrėti savo visą sistemą, priemonių visumą ir pasižiūrėti, kur mes turim pasikoreguoti, kad tokiu atveju mes galėtume išvengti. Ir aišku, lygiai taip pat, aš kai bendravau su kolegomis iš specialių tyrimų tarnybos, tada mes diskutavome ir sakau, tai yra patikimas šaltinis pačiai specialių tyrimų tarnybai, atrenkant korupcijos rizikos analizės atlikimo atveju, nes auditorius yra nepriklausomas ir objektyvus. Kas anksčiau nebuvo turbūt keliama reikalavimo korupcijos prevencijos pareigūno nepriklausomumo ir jo santykių ir jo pavaldumo ryšiams, ir kas tikėtina, galbūt ne visada korupcijos prevencijos pareigūnai nustatydami tikimybės analizę ir iš tikrųjų identifikuoja visas tas rizikas ir identifikuoja visus tos dalykus. Ir asmeniškai praktikoje aš visą laiką praktikuoju tai, kad jeigu ir patys atsakingi už korupcijos riziko valdymo žmonės nepaprašo manęs kažkokios informacijos, aš net metodikoje esu nusimačius, kad aš pati jam teikiu periodiškai, apibendrinti informaciją apie vidaus kontrolės trūkumus, kad jie galėtų peržiūrėti visą tą savo sistemą. Tai perinant daugiau prie praktikos, tada jau einant nuo viso to iššūkių ir tų priežasčių, visgi pakalbėkime apie mūsų vidaus audito teisinį reguliavimą. Kaip ir minėjom, be vieno to klausimino, kuris daugiau yra fokusuojamas įstatymo atitikties reikalavimo vykdymą, mes neturim kažkokių tai bendrų gairių arba kažkokių tai gerų praktikos pavyzdžių, kuriais mes galėtume remtis atlikdami auditus ir tarkim nusistatydami savo vertinimo kriterijus. Bet kas yra vidaus audito įstatyme gerai, jisai teikia mums nuorodą į tarptautinius vidaus audito standartus. Ir standartai tai yra papildantis mūsų vidaus audito metodologiją dokumentai, praktikos, kurie ir būtent šioje temoje taip pat yra formuoja tą tikrą praktiką. Ir tarkim, 9 metais buvo išleistas praktikos vadovas apie vidaus audito vaidmenį būtent sukčiavimo kontekste, bet nepaisant, kad sukčiavime yra bendraja prasme, vidaus korupcija yra labai reikšmingas rytis, net buvo atskirai dedikuotas tas irgi leidinys 14 metais. Ir 17 metais vėlgi buvo išleistas leidinys daugiau per rizikos vertinimo aspektus ir gebėjimus įvertinti tas rizikas. Tai labai trumpai, ką iš tikrųjų mes tose praktikose galėtume rasti ir galėtume rasti tikrai labai daug. Visų pirma, pačiose gairėse yra pateikiami praktiniai pavyzdžiai, kaip veiksmingai turėtų būti valdoma korupcijos riziko organizacija, kaip iš tikrųjų turėtų atrodyti ta visa valdymo sistema. Ir jeigu trumpai paminėti, tai yra tokie trys irgi pagrindiniai blokai, kaip prevencinė veikla, nustatomoji ir tyriamoji veikla. Ir prevencinė veikla būtent yra pateikiama per vidaus kontrolės, per KOSO modelio prizmę, per KOSO modelio elementus. Būtent kalba tai, kad prevencija turi būti kuriama taip, kad būtų tinkama kontrolės aplinka. Puikiai žinom, tonas iš viršaus, vadovybės lūkesčiai, netolerancija korupcijai, politikos, antikorupcinio elgesio politikos, dovanų politikos, darbuotojų patikimumo, aplamai personalo atrankos politika. Tai yra visa tas, kas kūrė tą aplinką ir nuo kurios priklauso rizikų valdymas. Tai būtent vėlgi, kad organizacija turi turėti nustatytas procedūras, kaip identifikuoja rizikas ir nuolat jas peržiūrėti ir identifikuoti. Turėti visą laiką nuolat veikiančią rizikos valdymo sistemą, kuri identifikuoja korupcinės rizikas. Kontrolės priemonė puikiai žinoma atsakas į riziką, tai yra įvairios, vėlgi rekomenduojamos įvairios limitų nustatymas, pareigų atskirimas, prieigų kontrolės ir visa kita, ką mes irgi puikiai žinom, kaip turi būti reaguojama. Informavimas, komunikavimas, lygiai taip pat kalba apie darbuotojų mokymą, švietimą, apie tai, kaip turi būti darbuotojai, turi suprasti tą svarbą, ugdomą kultūrą, nebijoti pranešti.
Ir stebėsena, tai va, tas vienas iš tų stebėsenos elementų, ne tik savęs įsivertinimas, ne tik įvykusių klaidų analizė, jeigu, tarkim, įvyksta kažkoks korupcinis įvykis organizacija, visada yra, reikia pasižiūrėti, o kodėl jis įvyko ir panalizuoti, kokia korupcijos prevencinė priemonė, na, yra spragų ir neleido užkardyti to įvykio. Ir va, tas ir patenka korupcijos rizikos valdymo vertinimas ir yra viena iš tos stebėsenos elementų, kurią mes pasižiūrime. Taip pat standartai formuoja vertinimo pjūvius, kampus ir apimtis. Tai yra, nėra vien tik, kaip ir minėjo Rolandas, savo patirtim pasidalino. Tai nėra vien tik, kad mes turime idealią valdymo sistemą ir mes kaip auditoriai, ateidami iš trečios linijos, pasižiūrim visą sistemos veikimą. Tai yra idealiu atveju būtų gerai, jeigu tai yra pirma ir antra pakankamai stipri ir gerai išvystyta linijos, kurias pakankamai veikia efektyviai. Dažniausiai praktika skiriasi tuo, kad mes turbūt turim ten spragų ir auditorius tada kartais imasi aktyvesnio vaidmens ir, pavyzdžiui, gali atlikti net proaktyvų sukčiavimo korupcijos auditą, kuriame tiesiog identifikuoja organizacijos veiklai būdingas schemas, scenarius, įvertino kontrolės toms būtent schemoms įvykti ir jau jas protestuoja, identifikuodamas, ar nebuvo kažkokių tai atvejų, kaip, pavyzdžiui, jeigu tai pirkimo srityje gali pasižiūrėti, ar nėra, tarkim, pirkta iš susijusių asmenų ar panašiai, ir tai viską per analitiką puikiai galima atrasti. Tai va, tokie aktyvesni auditai jau leidžia parodyti tą didesnį organizacijos spragas ir jau tada, kaip sakau, duoti rekomendacijas pirmoje antroje linijoje, kad jie kurtų tą sistemą ir efektyvintų. Be tų bendrų vertinimų mes lygiai taip pat galime atlikti korupcinės rizikos tam tikro audito teminiais rytyje. Na, vėlgi, paminėta patį pirkimo auditą, mes galim planuoti efektyvumo atitikties įstatymo reikalavimams. Tačiau to audito metu mes galim iškelti klausimus, kurie būdingi, ar nėra korupcijos galimų rizikų būtent pirkimo srityje. Ir atitinkamai dar vienas toks išvertinimo konteksto ateinantis tai, kad kartais atlikdami bet kuri auditą ir mes pastebėję tuos įspėjamuosius ženklus, mes turim atkreipti dėmesį į juos ir truputį giliau panalizuoti. Na, tarkim, pavyzdžiui, vėlgi atlikdami pirkimo auditą mes galbūt pastebėjome tokį dalyką, kad yra pratesimas sutartis netlikus rinkos tyrimų. Vienas dalykas mes galim traktuoti kaip neefektyvumo, ne, veiksmą, kad na, mes nepasižiūrim, gal dabar rinkoje yra pigesnės kainos, mes galėjom įsigyti pigiau, bet lygiai taip pat tai yra to pačiu signalas, kad galbūt tai yra daroma sąmoningai. Ne. Tai nereiškia pats veiksmas, kad tai jau yra kažkokie tai nusikaltimai, bet ties, kuo daugiau tų signalų ir jų sąsajos mums parodo spragas ir tai parodo, kad ten jau yra didesnė rizika. Taip pat tarptautinė vidaus audito standartai ir jų gairės pateikė praktinių pavyzdžių apie būtent tos raudonas vėliavas, kurias ką tik vieną iš jų ir paminėjau. Tai vėlgi per tam tikras veiklos aspektus, ne, mes turim organizaciją skirtingų veiklų, yra tam tikras veiklos, kur vykdom subjektų priežiūrą, ne, galbūt išduodam kažkokius leidimus licencijus, tai vien tik šita veikla jau yra iš savęs didesnė rizika turinti. Lygiai taip pat personalo, ne, jeigu mes audito metu identifikuojam, kad turim galbūt pažeidžiamose srityse darbuotojai, kurie nebuvo tikrinti arba galbūt nustatom, kad turi, na, tokią praeitį nelabai gerą, tai vėlgi yra signalas, kad na, čia yra rizikos ir nėra čia taip, nu, gerai sudėliota sistema. Sandoriai dažnai paslaugos tarpininkavimas ir konsultavimas yra ta niša, kur galima, ne, korupcijos tos atvejus realizuoti. Tai vėlgi analizuodami savo veiklą visuose audituose mes galime pastebėti tendenciją. Galbūt mes daug labai perkam konsultavimo paslaugų, galbūt kažkokios netipinės konsultacijos, kurios nebūdingos ir nereikalingos mums, vėlgi mums signalizuoja, parodo. Tas pačias dovanas analizuodami reprezentacinių prekių, galbūt kažkokias tai įtartinas išlaidas, apmokėjimus, kažkokių tai veiklų, pramogų, kelionių, nežinau, tiesiog kažkokia tai kitos organizacijos vadovų išvykų. Vėlgi auditoriams tai yra signalas. Pirkimai, kaip aš sakau, čia šis atskira tema, galime kalbėti visą dieną, tai vėlgi neskelbiamų derybų pirkimo būdai. Būdu atliekama populiacija, dideli stambus pirkimai, pirkimai darbų srityje ypatingai, kur labai yra sunku identifikuoti tuos sukčiavimo, surinkti tuos sukčiavimo galbūt įrodymus. Ne? Ir visų tų gairių, kurios daugiau tokius principinius dalykus nusako, taip pat yra tarp auditorių vadinama raudonoji knyga, tai yra būtent jau frameworkas, tai yra darbo knyga, kurie dar labiau detalizuoja ir net klausimynai, yra parengti tam tikrai irgi klausimynai, kurie labai leidžia aiškiai susidėlioti ir numatyti vaizdą, ką auditorius turėtų vertinti. Ir aišku, be visų tų pagrindinių dalykų, taip pat yra fondas, kuriame yra visokių leidinių, mokamų leidinių, bet kaip pavyzdys, viena iš tų leidinių vėlgi vat, yra šioje temoje, kaip atpažinti raudonas vėliavas. Ne?
kaip tas rizikas identifikuoti. Tai iš tikrųjų literatūros yra labai daug ir tarptautinio audito standartų kontekste iš tikrųjų mes galim paimti tas gerasias praktikas, bet jas turim adaptuoti savo šaliai, turim adaptuoti savo viešam sektoriui, turim adaptuoti savo veiklos sričiai, bet kuriuo atveju tai yra vis tiek pagrindiniai dalykai. Ir turbūt mano pagrindinė mintis yra visgi, turbūt tas rizikos valdymo vertinimo efektyvumas labai priklauso nuo mūsų pačių noro ir gebėjimo tai atlikti. Tai tikrai, jeigu norite ir nerandate tų praktikų, nerandate kaip, tikrai siūlau pasidomėti standartais ir aišku, be šių standartų, kaip ir minėjo Rolandas, yra ISO 37001, tai yra antikorupcinės aplinkos kūrimo standartas, ABPO daug informacijos teikia, bet lygiai taip pat daug informacijos pati semiuosi iš specialių tyrimo tarnybos. Tai šiandien tiek, ačiū uždėmesi. Ačiū Rasai už tokį įdomų pristatymą ir visgi tikrai pritarčiau jai, kad visgi aktyvus vidaus auditorių veiksmai nemažai prisideda prie korupcijos rizikos mažinimo įstaigoje. Tai negaišdama laiko norėčiau pakviesti Inesą, kuri pasidalins patirtimi atlikus vidaus auditą valstybinėje mokesčių inspekcijoje. Inesą, ar girdit mane ir esate? Labą dieną. Labą dieną. Atstovausiu Valstybinę mokesčių inspekciją ir jums parodysiu 17 metų mūsų atlikto audito pavyzdį. Prieš tai noriu gal pasakyti, kad mums kaip institucijai yra labai svarbu mūsų įvaizdis, mūsų skaidrumas, kad mes būtume patikimi, skaidrus. Ir korupcijos rizikų temos pas mus dažnai, nu, kaip pasakyti, tiesiog eina integruotos su kitais auditais. Pavyzdžiui, mokestinių paskolų sutarčių auditas ar apgaulės ir sukčiavimo prevencinės veiklos efektyvumo vertinimas. Na ir kaip minėjau, šiuo kartu pasidalinsiu 17 metais jau tikslingai korupcijos rizikos valdymo veiksmingumo vertinimu. Tik tai noriu, kad jūs atkreiptumėte dėmesį, kad dabar truputėlį skiriasi sąvokos. Olga, ar matosi mano skaidrės? Taip, matosi, nes viskas tvarkoja. Gerai. Tai dabar noriu pasakyti, kad tuo metu, kai buvo atliktas auditas, mes turėjome du dokumentus, tai programą ir veiksmų planą. Ir audito atlikimo metu taip ir buvo nagrinėjami šie dokumentai ir aišku veikla. Tai dabar taip. Audito auditoriai tuo metu išsikėlė išsiaiškinti, ar yra pas mūsų sukurta veiksminga korupcijos prevencijos priemonių sistema. Ir ar tas tos sistemos veikimas yra koordinuojamas ir kontroliuojamas. 17 metais iš tikrųjų, taip apimant jau peržiūrėjus visus audito rezultatus, auditoriai pamatė, kad viską mes turime ir teisinės, ir organizacinės prielaidas, ir žmonės atsakingus, ir dokumentus, kuriuos reikia, bet būtent trūksta veiksmingumo. Dabar su kokia medžiaga dirbo mūsų auditoriai? Mūsų auditoriai tuo metu dirbo, nagrinėjo statistinius viešus duomenis ir rėmėsi STT skelbiamą informaciją. Taip pat mes nagrinėjome tuo metu savo statistinius duomenis ir būtent mes žiūrėjome mūsų darbuotojų iki teisminių tyrimų duomenis. Tai reiškia, pradėtas iki teisminis tyrimas, perduota teismui, nuteista. Na ir aišku, po to buvo vertinama atsakingų padalinių veikla. Tai būtent jų parengta korupcijos prevencijos programa ir priemonių planas. Na, taip pat, aišku, žiūrėjo, kaip buvo atliekamas antikorupcinis teisės aktų vertinimas ir mums labai aktualu buvo pasižiūrėti rizikingų VMI veiklų stebėseną, kaip jinai vykdoma. Tai dabar, ką mes nustatėme, iš tikrųjų, pirmiausiai, bendrai, jeigu taip atsiminti, kas buvo 17 metais, tai mes pastebėjome, kad nors ir viską turim, bet sistema buvo dar tuo metu daugiau tokia formali, galbūt, nors ir aš manau, kad mes jau tada supratome jo svarbą, bet dar jinai tikrai buvo tobulintina, dabar daug pagerėjus, tiesa, šiais metais mes vat, kaip tik ir atliksime vat, tuoj, analogišką auditą, pasižiūrėsim tą pokytį. Tai dabar tai pirmiausiai, ką pamatė specialistai, kad programa buvo parengta
tinkamai neįsivertinus mūsų supančios aplinkos. Tiksliau, jinai buvo padaryta aplinkos analizė, bet per mažai mūsų nuomonė įsigilinta į tikrą mūsų VMI padėtį. Tai reiškia, mes ne, tie darbuotojai, kurie rengia programą, neįvertino tai, kas buvo prieš tai, kokios priemonės, kaip jos įgyvendintos, veiksmingos, neveiksmingos. Aplinkos toje analizėje buvo panaudoti išoriniai tyrimų duomenys, o ne tie duomenys, kurie pas mus yra, nepasimatuota buvo tolerancijos korupcijos indeksas, taip pat buvo, kaip pasakyti, neįvertinta ir VMI tarnybiniai nusižengimai skundai. Žodžiu, tiesiog mūsų vidinė aplinka per mažai buvo panagrinėta tuo metu. Taip pat, kai auditoriai žiūrėjo programą, pamatė, kad programoje iš tikrųjų yra perteklinių ir besidubliuojančių priemonių. Nu, žinot, parašyta, kaip pasakyt, kai kurios priemonės perdengia vieną kitą, kai kurios nebūtinos, tai mes tą pastebėjom. Kitas dalykas, to audito metu mes pamatėm, kad jau dabar vertintant pačias priemonės, kaip įgyvendinama, ar ne, kad buvo nepakankamai, gal taip sakykime, vertinamas įgyvendintų priemonių veiksmingumas. Na ir čia aš paėmiau iš ataskaitos, tose žaliuose laukeliuose yra paimta iš ataskaitos pavyzdžiai, kaip surašyta, kad va 16 metais ar ne, neaiškios siektinos reikšmės nustatytos ar ne, arba 17 metais nevertinamas veiksmingumas, žodžiu, irgi daugiau toksai formalus vykdymas. Ir vertinimas. Čia irgi iš ataskaitos, gal ir necituosiu. Dabar taip pat mes pasižiūrėjome, kad mums trūksta efektyvios vidaus kontrolės ir riziko valdymo užtikrinimo būtent toje srityje, kai yra vertinami teisės aktai, antikorupcinis vertinimas. Mes pastebėjom, kad iš tikrųjų ne visi tuo metu, ne visi teisės aktai, kurie turėtų būti vertinti antikorupcinę prasme, ar ne jie įvertinti ir ne visi patalpinti ten, kur jie turi būti patalpinti. Na ir dabar dar kas mums ypatingai buvo svarbu, tuo metu mes pamatėme, kad nevyksta, nu, taip sakykime, tokia sisteminė, kokia turėtų būti VMI ir detali veiklos sričių stebėsena. Na, mūsų veiklos sritis yra labai tokia, kaip pasakyti, jautri ir jinai tas skaidrumas, patikimumas ir kad tos korupcijos nebūtų mums labai svarbu, todėl mes, nu, mums yra svarbu nusistatyti rizikingas savo sritis, tai tuo metu mums trūko tos stebėsenos. Dabar, aišku, jau yra viskas pagerėję. Na ir taip jau visam vainikavimui, kad tuo metu, nors ir turėjom atsakingus žmonės ir padalinius, tačiau vis tiek trūko tos lyderystės ir trūko, kad mūsų korupcijos prevencijos veikla ir sistema daugiau būtų ne popierinė, o gyva. Tai čia buvo taip tuo metu. Gal dar čia neįdėjau mūsų rekomendacijų, galiu tik taip trumpai rezumuoti, kad buvo pateiktos 6 rekomendacijos, kaip pavyzdžiui, būtent susitvarkyti programą, ar ne, jos priemonės, priemonėm įsivesti vertinimo kriterijus, kad juos galima būtų vertinti veiksmingumo prasme, taip pat susitvarkyti aplinkos analizę, nes kai ruošiam dokumentą, kažką tai planuojam, tai turim labai gerai suprasti, ko mums reikia. Tai yra kokioje situacijoje, kokioje aplinkoje mes esam ir ką mes turime pasidaryti, kad ta situacija gerėtų ir kaip mes galim po to pamatuoti. Na, vienu žodžiu, šiuo metu liktai viskas pagerėja, o ar iš tikrųjų pagerėja, planuojam pasitikrinti. Tai turbūt tiek. Ačiū. Ačiū, Inesa, už taip įdomiai pasidalinot patirtimi apie atliktą auditą savo įstaigoje. Manyčiau, kad renginio dalyviai tikrai pasinaudos idėjomis, kaip visgi atlikti tą auditą ir pritaikys savo praktikoje, o negaišdama laiko norėčiau sekantį pranešimą pakviesti savivaldybės atstovę Viliją, kuri pasidalins patirtimi ir pristatys korupcijos rizikos valdymo vertinimą savivaldybės administracijai. Prašom, Vilija. Labai diena visiems. Labai diena.
Noriu dar pasijungti skaidrės minutę kitą luktelti. Viskas gerai matosi. Matosi? Taip, viskas gerai. Prašom. Gerai. Aš nesimatysiu. Tiesiog pradėsiu pristatymą. Vidaus auditą korupcijos rizikos valdymo vertimo savivaldybės administracijoje atlikom 2014 ir 2019 metais. Tai buvo atlikti du vidaus auditai šią temą. Aš nematysiu savęs. Šitą motivaciją, dėl ko buvo atlikti šitie auditai, inicijuoti auditai, tai pagrinde buvo dalyvavimas STT vykdytuose mokymuose ir mokymų metu gauta informacija tiesiog buvo stimulas inicijuoti administracijoje šios srities vidaus auditus. 2014 metais atlikto vidaus audito metu pagrindinis akcentas buvo, pagrindinis momentas, kuris sąlygojo nustatytas išvadas ir teiktas rekomendacijas, buvo tas, kad nebuvo administracijoje paskirtas darbuotojas, kuris turėtų nuolat vykdyti vidaus audito korupcijos prevencijos funkciją. O nesant nuolat veikiančio darbuotojo, nuolat dirbančio, atlikti korupcijos prevenciją yra labai sudėtingas momentas. Vidaus auditas yra nepriklausoma ir objektyvi tyrimo vertinimo ir konsultavimo veikla, kurią siekiama padėti gerinti viešojo juridinio asmens valdymą, rizikos valdymą ir vidaus kontrolę. Vidaus audito tarnybom yra deleguota funkcija atlikti korupcijos valdymo vertinimą, todėl ir buvo į vidaus audito skyriaus metinį planą 2019 metais įtrauktas korupcijos rizikos valdymo vertinimo auditas. Ir plano projektas buvo aptartas su administracijos direktoriumi ir buvo pritarta minčiai atlikti šios rūšies auditą. Kartu su vadovais, administracijos vadovais, tiesiog buvo prieita bendros nuostatos, kad būtina atlikti pokytį administracijoje šioje srityje ir vidaus auditas buvo būtent ta priemonė, tas įrankis, kuris galėjo peržiūrėti esamą situaciją ir įvertinti atsakingo darbuotojo vykdančio šias funkcijas darbą. Labai svarbu, tiesiog noriu atkreipti dėmesį, kad labai svarbu viešajame juridinėme asmenyje tinkamai valdant korupcijos prevenciją yra dar trys pagrindiniai dalykai. Tai yra teisinės bazės sukūrimas tiek valstybės lygmeniu, tiek juridinio asmens lygmeniu. Po to tinka darbuotojo šio darbo vykdymo paskyrimas ir tinkamų pareigybės aprašymų suformavimas. Gerai atlikto darbo sėkmė taip pat priklauso nuo darbuotojų dalykinės kvalifikacijos ir požiūrių ir į pavestą darbą ir vidaus audito priežiūra ir kontrolė. Kaip žinome, kaip buvo minėta jau prieš tai lektorių, nuo 2022 metų sausio 1 dienos keičiamas korupcijos prevencijos įstatymas, kuriame yra numatytos korupcijos prevencijos priemonės.
2019 metais, sausio pirmai dienai, galiojęs korupcijos prevencijos įstatymų, galiojusi redakcija, įpareigojo juridinius asmenis nesuteikė jiem pareigos steigti padalinius arba paskirti asmenis atsakingus už korupcijos prevenciją, bet jie galėjo paskirti. Šiuo metu naujai patvirtinta korupcijos prevencijos įstatymo redakcija labai teisingai patvirtina juridiniam asmenim pareigą paskirti darbuotojus atsakingus už korupcijos prevenciją. Šie asmenys šiuo metu jau bus atsakingi už korupcijos prevenciją, už korupciją atsparios aplinkos kūrimą savarankiškoje įstaigoje. Taip pat savarankiškai įstaigai pavaldžiuose ir jos valdymo sričiai priskirtuose viešojo sektoriaus subjektuose. Grįžtant prie atlikto vidaus audito, tiesiog 2019 metais korupcijos rizikos valdymo vertinimo auditas buvo atliktas tuo metu galiojus teisinį reglamentavimą. Korupcijos rizikos valdymo vertinimas buvo atliktas analizuojant ir vertinant savivaldybės administracijoje audituojimų laikotarpiu vykdytas procedūras ir priimtus teisės aktus, įgyvendinant korupcijos prevencijos įstatymo 5 straipsnyje patvirtintas korupcijos prevencijos priemonės. Tai yra korupcijos rizikos analizė, korupcijos pasireiškimo tikimybės nustatymas, kovos su korupcija programos įgyvendinimas, teisės aktų ir ar jų projektų antikorupcinis vertinimas, informacijos apie asmenį siekiantį eiti arba einantį pareigas valstybės ar savivaldybės įstaigoje ar įmonėje, arba pateikimas, visuomenės švietimas ir informavimas, bei nustatytų korupcijos atvejų viešinimas ir kita. Vidaus audito tikslas buvo patikrinti ir įvertinti, kaip už korupciją atsparios aplinkos kūrimą paskirti atsakingi savivaldybės administracijos darbuotojai atlieka korupcijos prevencijos įstatyme bei kituose teisės aktuose jiems priskirtas funkcijas. Atliekant vidaus auditą buvo iš esmės vadovautasi Finansų ministerijos tinklapyje paskelbtų viešinamų korupcijos prevencijos klausimynų. Šio klausimino pagrindu savarankiškai pasirengėme du darbo dokumentus, kuriuose praktiškai buvo apžvelgti visi tikrintini klausimai ir tokiu būdu buvo vertinta esama situacija savivaldybės administracijoje ir atitinkamai nustatinėjama rizika, kuri turės neigiamą įtaką korupcijos valdymo sričiai. Vidaus audito metu buvo pirmiausia peržiūrėta savivaldybės administracijos direktorius įsakymas patvirtintose darbuotojų atsakingų už korupcijos prevencijos priemonių gyvendimą pareigybių aprašymuose suteikti įgaliojimai korupcijos prevencijos priemonių įgyvendinimų užtikrinti. Nesant tinkamai suteiktų įgaliojimų, yra labai sunku tikėtis, kad korupcijos prevencijos vykdymas bus atliekamas tinkamai. Taip pat vidaus audito metu buvo tikrinta ir vertinta, kaip buvo vykdomas Vilkaviškio rajono savivaldybės administracijos 2016-2018 metų korupcijos prevencijos programos ir jos įgyvendinimo priemonių plano įgyvendinimas ir priežiūra, korupcijos rizikos analizė, korupcijos pasireiškimų tikimybės nustatymas. Tikrinta ir vertinta, kaip savivaldybės administracijoje vykdomas korupcijos prevencijos įstatymo 8 straipsnėje numatytas teisės aktų ir jų projektų antikorupcinis vertinimas. Tikrinta ir vertinta, kaip savivaldybės administracijoje buvo vykdomi korupcijos prevencijos įstatymo 9 straipsnių informacijos apie asmenį siekiantį eiti arba einantį pareigas valstybės ar savivaldybės įstaigo ir įmonėje pateikimas reikalavimai. Taip pat tikrinta ir vertinta, kaip vykdomas visuomenės švietimas ir informavimas korupcijos atvejais.
Peržiūrėjus vidaus audito metu, peržiūrėjus visus anksčiau išvardintus klausimus, praktiškai esminių pastabų neturėjom. Darbuotoja atsakinga už korupcijos prevenciją, iš tikrųjų labai atsakingai vykdė savo pareigas ir vadovaudamasi galiojančių teisinių reglamentavimų, kuris yra nustatytas korupcijos prevencijos įstatyme bei kituose teisės aktuose, dalykiškai ir atsakingai pažiūrėjo į atliekamas funkcijas ir praktiškai dokumentų forminime, dokumentų pildyme esminių pastabų nebuvo nustatyta. Rengiant vidaus audito ataskaitos išvadas, kaip jau minėjau, esminių pastabų nebuvo teikta. Galutiniam rezultate, kai buvo suformuotos rekomendacijos, buvo pastebėta, kad savivaldybės administracijos specialistai, kurių yra atsakinga už savivaldybės korupcijos prevenciją, tuo pačiu metu buvo įtraukta ir į savivaldybės tarybos sudaryta antikorupcijos komisijos sudėtį. Tai nėra gera praktika, ta prasme, kad savivaldybės administracijos darbuotoja, rengdama korupcijos prevencijos priemonės ir kartu dalyvaudama antikorupcijos komisijos darbe, negali tinkamai atlikti ir negali vertinti savo atliekamų funkcijų. Savivaldybės tarybos antikorupcijos komisija nėra savivaldybės administracijos padalinys, o komisijos veiklą gali kontroliuoti taryba arba meras. Korupcijos prevencijos srityje yra rizika, kad savivaldybės administracijos direktorius negalės kontroliuoti ir valdyti dalies korupcijos prevencijos priemonių. Tokiu būdu buvo suformuota rekomendacija ir rekomenduota spręsti klausimą dėl savivaldybės administracijos vyriausiais specialistais atliekamų funkcijų ir atsakomybės už savivaldybės institucijos kovos su korupcijos programos rengimą, įgyvendinimo koordinavimą ir kontrolę suderinamumo su narystė savivaldybės tarybos antikorupcijos komisijoje. Praktiškai ši rekomendacija savivaldybės vadovų buvo priimta labai teigiamai, buvo išsiaiškinta rekomendacijos esmė ir prasmė ir kylanti rizika dėl darbuotojos darbo ir savo tiesioginėse funkcijose ir komisijoje ir buvo priimtas savivaldybės tarybos sprendimas dėl savivaldybės tarybos antikorupcijos komisijos pakeitimo, ją pakeičiant komisijos sudėtį pakeičiant kitų asmenių, kitų darbuotojų. Galiu pasakyti, kad vykdant vidaus auditą buvo pastebėta, kad labai didelę įtaką tinkamai korupcijos prevencijai savivaldybėje ir kitose įstaigose, savivaldybėje pavaldžiuose įstaigose atlieka darbuotojų, kuriam pavesta tinkamai vykdyti, suformuojant jam tinkamai pareigybės aprašymą, tinkamai atliekamas, atsakingai atliekamas darbas. Tai viena iš teigiamų, ženkliai teigiamų poslinkių po vidaus audito galėčiau įvardinti darbą, kurį specialistė pradėjo vykdyti, kuruodama savivaldybės administracijai pavaldžių įstaigų darbuotojų darbą korupcijos prevencijos srityje. Pati pirminė darbuotojų įstaigose nuostata, kuomet jam buvo pavesta irgi atlikti korupcijos prevencijos priemonės, nuostata buvo skeptiška, nes tai buvo pakankamai nauja, apskritai nauja darbo sritis įstaigų darbuotojams ir jie tą priėmė kaip perteklinį darbą, kuris be abejo yra neapmokamas. Tačiau su laiku situacija
lėtai, tačiau keitėsi. Ir įsteigusi šiuo metu, vykdant korupcijos prevencijos priemonės, bendradarbiavimus su savivaldybės administracijos darbuotoja yra pakankamai kompetentingas. Darbuotojai iš tikrųjų įvaldė naujus įgūdžius, naujas žinias. Ir savivaldybės administracijos darbuotojos atliktas darbas šioje srityje iš tikrųjų suteikė naują požiūrį į korupcijos prevenciją, kas įtakojo labai teigiamą apskritai darbuotojų įstaigose suvokimą apie pačią korupcijos prevenciją, apie korupcijos ir tarnybinės etikos santykį. Ir iš esmės požiūrį į korupcijos prevenciją. Vidaus audito tarnybos funkcija arba vaidmuo šioje srityje apsisprendžia labai aiškiai. Tinkamas darbuotojams funkcijų suteikimas dar nesąlygoja, kad darbas bus atliekamas tinkamai. Todėl reguliari, kaip yra numatyta vidaus kontrolės vidaus audito įstatyme ir apskritai vidaus audita reglamentuojančiuose teisės aktuose, nuolatinė vidaus kontrolės peržiūra kas 3 metai tiesiog įtakoja ir daro labai teigiamą požiūrį ir pokytį šioje srityje. Ir apskritai vidaus audito darbas yra suteikiantis gerus teigiamus pokyčius, jeigu jis atliktas kompetentingai ir tinkamai pristatomas ir tinkamai atliekama auditinė veikla ir bendradarbiavimas su savivaldybės darbuotojais ir atitinkamai su vadovais. Pabaigai norėčiau tiesiog akcentuoti, kaip ir parašiau paskutinį akcentą, kad požiūris į kiekvieną dalyką tai yra mažas dalykas, kuris padaro labai didelį skirtumą. Todėl nuolatinė vidaus auditų tiesioginė veikla ir auditinė veikla, jinai iš tikrųjų gali daryti nuolatinį teigiamą pokytį tiek darbuotojams teikiant žinias, diskutuojant, analizuojant audituojamus klausimus. Tai suteikia nuolatinę pridėtinę veiklą įstaigų darbe. Būtų tokia trumpa informacija. Dėkoju. Ačiū, Vylė, už pristatymą. Tikrai buvo įdomu išgirsti atskiros įstaigos atlikto audito pavyzdį, kurio pagalba, kaip ir buvo suvaldyta rizika ir nustatytas rizikos veiksnys, kuomet, kai už korupcijos prevenciją atsakingas asmuo, buvo ir antikorupcijos komisijos narys ir pats save kontroliavo, prieš tai parengdamas korupcijos prevencijos planą. Tai dar kartą dėkoju visiems pranešėjams už puikius pranešimus. Tikrai buvo įdomu klausyti ir pasisemti patirties, manau, dalyviams, kurie tikrai mes paskatintumėm atlikti vidaus auditą savo įstaigose, siekiant nustatyti, ar yra įgyvendinamas korupcijos prevencijos įstatymas. Tai įtakotų antikorupcinės aplinkos kūrimo įstaigai. Ir norėčiau pereiti prie diskusijos atsakymų klausimų dalies. Tai laukiu rankų, jeigu norite pasisakyti arba užduoti klausimą, prašom, kelkite rankas. Mielai atsakysim į klausimus. Labai diena, aš norėčiau paklausti. Prašom, dar esu valstybės ir savivaldybių vidaus auditorių asociacijos pirmininkė. Daiva Razgūnienė. Galiu pasidžiaugti va tuo tampriu bendradarbiavimu iš tiesų su specialiųjų tyrimų tarnyba, nes dar prieš kokį gal 10 metų jau prasidėjo toks gražus bendradarbiavimas, kai vykdavo apskrityse
kai susitikdavom, kai dalindavomės patirtimi, kai perduodavom savo žinias ir kai ko esam išmokę, kukliai pasakius. Mane domina toks dalykas, pasikeitus teisės aktams, pasikeitė ir nuostata dėl korupcijos pasireiškimo tikimybės nustatymo. Norėčiau sužinoti, kodėl pasikeitė nuo prievolės prie poreikio. Kas tą sąlygojo? Nes galiu pasidalinti tą praktinę patirtimį, kad iš tiesų įstaigos nu, jau įsistatė į tas vėžes, kur jau buvo pradėtas atlikti korupcijos pasireiškimo tikimybės nustatymas ir pastebėta nauda. Kodėl dabar buvo šitos nuostatos atsisakyta, arba kaip pagal poreikį aš visada vadinu kaip atsisakymą, nors tai nėra 100% be abejo veiksmas. Bet kodėl buvo pereita prie kitos nuostatos? Neaiškiai gal formulavau. Dėkuoju už klausimą, aiškiai uždavė klausimą. Iš tikrųjų reikėtų tą užduoti klausimą. Tas, kas buvo prisidėjęs prie korupcijos prevencijos įstatymo projekto, bet labai svarbu atkreipti dėmesį dėl šios priemonės įgyvendinimo prievolės ir teisės nuo sausio pirmos dienos, ta, kad buvo pastebėtina, kad vykdant šitą priemonę įstaigos atlikdavo formaliai. Taip, tos įstaigos, kurios iš tikrųjų norėjo nustatyti korupcijos rizikos veiksnius, jie naudodavosi tą priemonę siekiant likviduoti arba sumažinti iki minimumo korupcijos riziką. Tačiau buvo ir tokių įstaigų, kurios šią priemonę atlikdavo formaliai tam tikroje veiklos srityje, toje pačioje veiklos srityje ir buvo pateikta nuogąstavimų galbūt, kad vis mes atliekam kasmet toj pačioje veiklos srityje korupcijos pasireiškimos tikimybės nustatymą, nors jau iš anksto žinome, kad tos rizikos nėra, arba nenorime jos matyti, arba nenorime jos pripažinti. Tai tiek galėčiau atsakyti klausimą, jeigu dar Rasa norėtų mane papildyti, tai prašau, Rasa. Aš gal dar, jeigu galėčiau, Olga, irgi iš specialiųjų tyrimų tarnybos klausimas, kaip sakant, kodėl, tai tikrai taip sukonstruotas yra įstatymas ir aš atsakyčiau galbūt iš teisinės pusės šituo atveju. Ne visada viskas reikia įtvirtinti įstatymuose kaip pareiga. Ir būtent šio naujo korupcijos prevencijos įstatymo, kaip mes vadiname tarpusavį dvasia, šiek tiek skyrėsi. Tai nėra vien eina per užkardymą, net pastebėjot, kad net vartojami liberalesnė terminologija. Tai užtat matyti ir vat šita priemonė yra pasirinkta, atsižvelgiant į vat tą visą praktiką sukauptą. Atsižvelgiant į tai, kad turiningo ir puikiai veikiančio, efektyviai veikiančio korupcijos prevencijos veiksmų plano. Jokia įstaiga nesudarys, nepadariusi prieš tai namų darbų. O kas yra namų darbai? Būtent ir yra korupcijos pasireiškimo tikimybės nustatymas. Peržiūrėti savo visas lentynėlės įstaigos veikloje. Tai, nu, ta prasme, jeigu yra korupcijos veiksmų planas, jeigu yra kaip priemonė, tai yra kabinasi kaip tas traukinukas. Ir užtat tas privalomumas, nu, tiek šitame naujame korupcijos prevencijos įstatyme, tiek apskritai kalbant teisė, kur, nu, jis išeina. Mes čia kalbame, čia nėra baudžiamoji teisė, čia yra kita teisė. Tai tiek trumpai galbūt aš, kaip pasakyti, gal aš netinkamai jums suformulavau, aš ir kalbu ne kaip kažkokia baudžiamoja priemonė, bet būtent kaip savi analizės priemonė. Jokių būdų ne kažką, tai kaip čia pasakyti, įmantis priemonių ar panašiai. Tai yra grinai rizikų nustatymui, lygiai taip pat, ką įstaigos ir atlikdavo. Kitas klausimas, ar jos nusistato ar ne. Bet pati priemonė buvo pakankamai tinkama. Aš tik tą norėjau pasakyti. Jokių būdų, kad čia nebausti ar čia kažkokiu tai represinių priemonių įmantis. Ne. Tiesiog įstaigų darbuotojai pamažu kėlė kvalifikaciją. Tai, ponia Daiva, ir dabar įstatymas leidžia daryti ir naudotis tą priemonę, jeigu įstaigos vadovas ir už korupcijos prevenciją atsakingas asmuo mano, kad šita priemonė naudinga įstaigos veiklai valdyti tas korupcijos prevencijos rizikas. Ir dar norėčiau atkreipti dėmesį, jinai
yra naudinga ir tuo, kad nustatant atsparumo korupcijai lygį nustatymo įstaigai, prisideda balais kaip papildomo priemonė, kuri nėra privaloma, tačiau mato įstaigos norą ir aktyvius veiksmus nustatyti savo korupcijos rizikos veiksnius. Ir taip padidėja tas balas kitos priemonės, atsižvelgiant į kurią ir rengiamas korupcijos prevencijos planas. Tai tikrai įstaigai niekas nedraudžia atlikti šitas priemonės, jeigu jinai naudinga ir mato, kad reikalinga, tai be abejo, atlikinėkit ir nustatinėkit ir mažinkit tas rizikas iki tol, kol jos nebereikės. Taip, pakėlė ranką Jonas Vatkevičius. Taip, laba diena dar kartą. Labą Aš dieną. Iš tikrųjų norėčiau labai pasidžiaugti, kad yra tas glaudus bendradarbiavimas tarp specialiųjų tyrimų tarnybos ir vidaus auditorių. Tai kaip Daiva užsiminė apie tą prieš 10 metų, kai buvo, tai aš norėčiau pasakyti, prieš 10 metų pati to bendradarbiavimo pradžia buvo pakankamai rizikinga ir galiu paaiškinti, kodėl. Todėl, kad kai Finansų ministerija gavo korupcijos prevencijos įstatymo pakeitimo projektą, kuriame buvo parašyta, kad vidaus auditoriai vertina korupcijos riziką. Tai mes tada ir su ponu Romualdu Giliu ir ėjom į STT ir kalbėjom ir įrodinėjom, kad čia vienas žodelis labai daug ką reiškia. Ir galų gale tikrai vat, noriu perduoti tokią didelę padėką Romualdui Giliui. Žinau, kad jis jau nebedirba pasis, bet tikrai įsigilino specialiųjų tyrimų tarnybos darbuotojai ir padarė taip, kad iš tikrųjų nėra priešpriešos įstatymuose, o yra galimas toks glaudus bendradarbiavimas. Dar mes tuo laiku norėjom įstatymą ir buvo įrašyta projekte, kad vidaus auditoriai, kai atlieka vidaus auditus, vertina vidaus kontrolę. Jeigu labai gera ir gera, tai sakykime, darom prielaidą, kad korupcinė rizika yra tikrai nedidelė. Bet aišku, vis tiek reikia patikrinti ir tuos objektus. O kur yra vidaus kontrolė patenkinama ar silpna, nu, tai aš manau, čia iš tikrųjų reiktų skirti labai didelį dėmesį. Mes, kaip metodologai, tai esame labai seniai ir parengę ir tam tikrais laikotarpiais atnaujinę toje klausimyną, kur, aš sakyčiau, jis yra kaip chrestomatinis, kuris apima visus teisės aktus, pradedant korupcijos prevencijos įstatymų, po įstatyminiais aktais, kur yra parašyti klausimai, į ką vidaus auditoriai turi atkreipti dėmesį. Bet mes visą laiką aiškinom, diskutuodami vidaus auditoriam. Jeigu klausimynas jums nepadeda, galvokit, sukurkit patys klausimyną. Jeigu tinka, bent dalį klausimų paimkit už pagrindą. Tai kiek aš žinau, vidaus auditoriai įdarė ir atskirus korupcijos prevencijos valdymo auditus, kiti darė kiekvieno audito metu. Žodžiu, darykit taip, kad tik tai kuo daugiau analizuoti tos klausimus, kurie yra iš tikrųjų labai rizikingi. Aš manau, ateity mes kaip metodologai galbūt organizuosim daugiau pasitarimų tam praktiniam lygmenį. Ir aš bet norėčiau į Rasą kreiptis. Jūs dirbote STT vidaus audito vadovė. Dabar dirbat praktinį darbą LRT. Kiek žinau, ten iš tikrųjų yra sudėtinga sistema. Dabar atlikdama praktinius vidaus auditus, ar jūs nustatėt kažkokių sukčiavimo ar korupcijos apraiškų atvejų? Į konkrečių dalykų nereikia, bet bent kiek, ar nustatėt kažką ar ne? Kalbant iš STT pozicijos būtų, nežinau, turbūt, jeigu nustatyčiau, tai labai garsiai tas nuskambėtų matyti, nes nu, pati organizacija ir savęs, ne, yra labai didelė kultūra ir labai didelis dėmesys aplamai ne tiek institucinio, bet valstybės lygmenio. Tai ten rizikų tikrai aš mačiau mažai, bet nepaisant to, aš irgi atlikau korupcijos rizikos valdymo vertinę net pačioje STT. Kalbant apie LRT vidaus auditą ir funkcijas vykdamas, aš šiemet esu suplanavus korupcijos rizikos valdymo auditą, nes aš irgi matau tam tikrų rizikos dėl sistemos veiklos efektyvumo. Tai sakyt, ar aš nustačiau konkrečių atvejų, tai ne, tokiu atveju nenustačiau. Ar galimybė, tikimybė, kaip pasakyti, diplomatiškai?
Kaip ir minėjau, aš identifikuoju tam tikras rizikas dėl pačios sistemos efektyvumo. Būtent todėl aš esu suplanavus auditą ir jeigu viskas gerai, nesikeis planai, metų pabaigoje aš startuosiu su korupcijos rizikos valdymo sisteminiu auditu ir tada galėčiau jums kitais metais pristatyti, kaip atlikau, kokiais kriterijais ir kokias galbūt pastebėti tendenciniai dalykai. Bet šioje sistemoje taip aš matau rizikų ir dėl to aš matau, kad reikia atlikti auditą, bet pasakyti, kad na, kad tikrai jau kažkokie yra dalykai negaliu, nes mes turim irgi už korupciją atsakingą prevencinį darbuotoją ir panašiai. Bet jeigu dabar grįžtat vėlgi prie tos pačios tikimybės, ane, klausimo, ką aš irgi norėjau truputėlį papildyti iš rizikos valdymo sistemos aspekto, tai tarkim, kada galbūt senasis korupcijos prevencijos įstatymas numatė tą tikimybės priemonę, aš tikiu, kad viešajam sektoriui rizikos valdymo sistema neturėjo tokio brandos lygio, kaip yra šiai dienai. Ir jeigu mes pažiūrėtume, kad organizacijos, kurios integruota rizikos valdymo sistema turi, kurioje yra aiškiai identifikuojamas visos rizikos, ne, kur rizikos savininkai teikia, kur vykdomas jų vertinimas ir visa kita sistema, tai pati tikimybė savo pobūdžiu, jinai dubliuoja rizikos valdymo tą dalyką. Tai vat kodėl jinai nėra privaloma, tai yra gerai, nes organizacija pagal savo brandą jinai ir nusprendžia, ar ją reikia dar daryti tikimybę, jeigu jinai tuos namų darbus padaro per rizikos valdymo sistemą. Bet jeigu organizacija neturi tokios rizikos valdymo sistemos, tokios kaip, na, išreikštos kaip pagal visuos pasistos standartų ir koso modelių, tai tikėtina, kad jinai tada jums šitą įrankį ir daugiau dėmesio skirs. Tai va čia tas yra pasirinkimo teisė ir, kaip sakau, mes vėl turim matyti, kur mes matom, kur mums jos reikia ir kur, na, galbūt ir yra perteklinė. Tai čia gal būtų tiek, nežinau, galbūt dar būtų klausimų kažkokių papildančių. Aš dar truputėlį trumpą komentarą norėčiau pasakyti. Rekomenduoti vidaus auditoriam bendradarbiauti su tais, kurie atlieka korupcijos vertinimą. Ir čia kaip gražų pavyzdį galėčiau pasakyti apie finansų ministeriją. Mes turim labai rimtą darbuotoją, kuris labai preciziškai vertina korupcijos rizikas. Ir kas yra labai įdomu, kad ne tik teoriškai ten ar priemonių planai, ten aptarimai, tai viskas tvarkoj, bet organizuodavo, kur rizikingos rytis yra, kur rizikingi objektai, tam tikrą vertinimą. Nesakau, kad tai vidaus auditai, bet išanalizuodavo, sakykime, nu, kaip auditoriai. Po to būdavo susitikimai komisijos ir net būdavo konkrečios rekomendacijos. Tai aš manau, kad jeigu vidaus auditoriai daugiau bendradarbiautų ir kad darbų dubliavimo nebūtų, tai iš tikrųjų galima remtis tą medžiagą, kur jau buvo atlikta antrą kartą į tą patį audituoti irgi ne. Tai va to bendradarbiavimo tokio ir iš tikrųjų nu, tik sėkmės tenkiu vidaus auditoriam. O Olga iš tikrųjų didelis ačiū už tokį gražų renginį, kur yra ir pamastymų visokių klausimų ir sakykime, metodologam yra kur patobulėti. Ir daugiau organizuoti susitikimų. Tai aš tik tiek. Ačiū labai, Jonai, už žodžius gerus mūsų atžvilgių. Dar norėčiau paklausti dalyvių, ar turite klausimų mūsų pranešėjams. Naudokite sprogą, klauskite, kas neaišku žodžiu. Jeigu neturite žodžių, dar palaukim ir kas pakelė ranką, nėra. Pereisim prie tų klausimų, kurie dalyviai pateikė raštų per čatą. Matau, kad kol galvoja, jeigu paklausti žodžiu, nėra drąsesnių, tai galbūt trumpai, kol galbūt sugalvos dalyviai paklausti žodžiu, trumpai pereikim prie tų klausimų, kurie buvo užduoti raštu. Tai vienas iš klausimų Laimutė klausė, kas tas kitas asmuo be vidaus auditorių gali atlikti korupcijos vertinimą. Tai kas galėtų atsakyti, gal Jonai, jūs atsakysite tą klausimą? Tai vertinimą turėtų atlikti paskirtas asmuo, bet turbūt čia kalba eina, kas gali... Aš taip suprantu apie vidaus audito. Vidaus rizikos audito. Valdymo vertinimą. Jo, tai šiaip rizikos valdymo vertinimas, jeigu yra auditoriai, jie gyvi sveiki, jie privalo tą atlikti. Tai aš nežinau, kad deleguoti kitam žmogui vidaus auditoriaus darbą, tai yra nepasitikėjimas arba noras kažką nuslėpti. Yra vidaus auditoriai ir jų pagrindinė funkcija vertinti rizikų valdymą. Kokios jos bebūs. Aš... Ir papildama, kito varianto nematau.
Jo, papildydama Joną, jūs iš tikrųjų norėčiau atkreipdėmėsi, kad korupcijos prevencijos įstatymė 11 straipsnį yra nustatyta, kad korupcijos rizikos valdymo vertinimas, tai yra vidaus auditas, atliekamas vidaus kontrolės ir vidaus audito įstatymų nustatyta tvarka, tai kaip ir niekas nesikeičia. Tai, tai viskas tvarkoj ir dėl standartų noriu pasakyti, taip, taip. Kada rengia vidaus kontrolės, vidaus audito įstatymą, visi standartai yra perkelti įstatymą. Nėra nei vieno standarto, kuris nebūtų pavestas. Tai tik tiek trumpai. Dėkuoju. Tai ačiū Jonui, nes aš vat praeitas iki lygiai tą patį pagalvojau, teisingai Jonas sako, visos nuostatos yra perkeltos į mūsų įstatymus. Ir kažko tai išskirti arba akcentuoti išskirtinai nereikėtų. Bet to mes esam valstybės tarnautojai, kurie įgyvendinam Lietuvos Respublikos teisės aktus. Tai va, šitą aš norėčiau labiau koncentruotis ir labai pritariu Jonui, kai vat sako, kad reikia susitikti ir mums diskutuoti realias situacijas. Teorijas mes turime, bet mums reikia praktikos, praktikos, praktikos. Tai labai ačiū. Čia norėčiau trumpai pasakyti pandemiją kalbą. Jeigu ne pandemija, būtume gyvai bendravę tikrai daug daugiau. Ir aš manau, ateityje tikrai tą padarysime. Tai be abejo. Tai perinant toliau prie klausimų, tai Laimutė, nežinau, čia klausimas arba komentaras. Supratau, suplaktai vienas skaidriai. Turbūt reikėtų išskirti, kad ten, kur yra CVAT, tai yra turbūt centrinė vidaus audito tarnyba, ne, korupcijos rizikos valdymą vertina CVAT, o kur jos nėra, tada kitas paskirtas asmuo. Ta atskirtis, aš taip suprantu, Laimutės klausimas. Ne, aš galėčiau pasakyti tą klausimą. Jeigu tarinėje, jeigu CVAT neapima kažkurios institucijos, tai to institucijai turbūt funkcionuoja vidaus audito tarnyba. Tai tos institucijos vidaus audito tarnyba ir privalo atlikti tą vertinimą. O jeigu nėra, va, reiškia atlieka centralizuota vidaus audito tarnyba. Dėkuoju už atsakymą, Jonai. Sekantis klausimas yra NSOS, kada bus atnaujinti finansų ministerijos parengtas klausimynas korupcijos rizikos vertinimui, apie kurį kalbėjo ir Rolandas, ir jūs jo nekalbėjote. Planuoja. Nu ką, metodologai mušasi į krūtinę, kalti. Ir aš manau, gegužės mėnesį, kaip mes ir numatėm savo priemonių plane, viskas bus atnaujinta. Tačiau vis tiek auditoriai remiasi praėjusio laikotarpio medžiaga. Tai jeigu dabar tikrintume kažką, nu, tai vis tiek turime žiūrėti, ar buvo prisilaikoma senos įstatymo redakcijos. O pakeitimai bus tikrai gegužės mėnesį. Kaip ir kalbėjom tada telefonu. Taip, jūs visiškai teisus, jeigu tikrintų veiklą arba atitikti, tai praeito laikotarpio. Taip, reikia, vis tiek negali naujų įstatymų remtis, jeigu tikrini 2000, sakykim, pirmus ar 20 metus ar 21, tai mes tikrai laikus spėjom. Ir jo labiau, kad dabar po įstatyminiai aktai, tai galėsim ir vienu kartu apimti visą tą sistemą. Ačiū, Jonai, tikimės, laukiam tų atnaujintų klausimynų ir tikrai... Tikrai sulauksim visi dar atnaujinti. Tikrai tikimės, kad jie bus atnaujinti. Toliau yra Nerijos Kisėliaus komentaras arba klausimas. Gal klystu, bet man kažkaip nori aiškės atskirti skirtingų įstatymų reglamentuotus institutus. Korupcijos prevencijos įstatymas, viešų privačių interesų derinimo įstatymas, pranešėjo apsaugos, lobistinės veiklos, baudžiamojo kodekso, sukčiavimo kontekste. Audituojama turi būti arba kiekvienas rytis atskirai, arba visos kartu, bet ne miksas. Nežinau, čia gal ne klausimas, čia tiesiog buvo komentaras, kad nereikėtų turbūt audituoti visų teisės aktų įgyvendinimų kaip korupcijos prevencijos kontekste. Gal Nerijus, jeigu yra prisijungęs, galėtų papildyti, ką jis norėtų tuo pasakyti. Nerijau, ar esate su mumis? Ką, Jonai, jūs galėtumėt pakalbėti? Ai, va, Nerijus, labą dieną. Labai malonu. Ką jis turėtų menį, kad mums aiškiau būtų? Ne, tiesiog kaip pirmas skaidrės ten, nežinau, ne pirmas, kurias rodė ir kai pradėjo kalbėti apie, būtent apie sukčiavimą, fraudą
ir pradėjo kalbėti, taip, nu, nežinau, man tai atrodė labai, labai fragmentiškai. Kodėl, sakykime, sukčiavimas ir viešieji pirkimai? Kodėl ten sukčiavimas ir interesų deklaravimas? Nu, toks labai šokinėjimas buvo, tai man va, tas kažkaip tai, nu, užstrigo ir aš tą komentarą tokį parašiau, kad kažkaip tai to nuseklumo labai pritrūko, man bent jau. Arba, sakau, kažkaip tai, nu, visą korupcijos prevenciją su visais lydinčiais įstatymais, arba tada kiekvienas rytė atskirai, detaliai, giliai, o ta šokinėjimas toks, nu, man jisai, nu, nežinau, bet keistai man tai pasirodė, gal man tik tai pasirodė, gal ten viskas tik tai, sakykim, kaip skaidrėse yra gyvenime vienai pristatant, aišku, viskas atrodo kiek kitaip. Dėkuoju, Nerijau, kad prisijungėt ir pakomentavot savo komentarą. Dar vienas yra klausimas, kaip dažnai vidaus auditoriai ministerijai pavaldžiose įstaigose turi atlikti korupcijos rizikos valdymo vertinimą ir ar galima įstaigose šį vertinimą atlikti integruotai kartu su kitais vidaus audito metu vertinamaisiais klausimais? Kas galėtų atsakyti šitą klausimą? Aš iš dalies turbūt ir atsakiau, kad gali būti korupcijos prevencija vertinama ir atskirų auditų, vidaus auditų metu, o gali būti vienas auditas įvertinti visai tai vat, visam valdymui korupcijos prevencijos. Tai čia kaip ir tvarkoji. Kaip geriau auditoriam, tai tegul jie taip ir daro, organizuoja darbas. Dar norėčiau jūs papildyti ir atsakydama į šitą klausimą, kad naujas korupcijos prevencijos įstatymas nustato korupcijos prevencijų gyvenimo principą subsidiarumo, kuris akcentuoja į pačios įstaigos savarankišką korupcijos prevencijos atlikimą ir pirmiausiai už korupcijos rizikos valdymą yra atsakingi patys viešojo sektoriaus subjektai. Ir tik tuomet korupcijos prevencijos įstatymas nustato, ir tik tuomet, kai pati įstaiga nesusitvarko arba nemato, arba neturi galimybės nustatyti tas korupcijos rizikas ir juos valdyti, tada automatiškai įsijungia savarankiškai įstaiga arba tos įstaigos, kurie yra pavaldi, ir bendrom jėgom užtikrina šitos priemonės įgyvendinimą. Tai tiek galėčiau pakomentuoti tiek, kiek yra nustatyta korupcijos prevencijos įstatyme. Gal dar turite klausimų? Oi, kažkoks klausimas. Taip, ar planuojate pristatyti naujo įstatymo nuostatas ir savivaldybių administracijos vadovams? Dėkuoju, Asta, už klausimą. Tikrai buvo ne vienas renginys, jeigu kalbama čia, kaip supratau, Asta, apie korupcijos prevencijos įstatymo naujoves ir pakeitimus. Jeigu teisingai suprantu, tai praeitais metais buvo du renginiai, kur tiek valstybės įstaigų, tiek savivaldybių administracijų atstovams buvo kviečiami ir buvo supažindinami su korupcijos prevencijos įstatymo naujovėmis ir pakeitimais. Ar planuojame pristatyti vadovams administracijos atskirai, tai turbūt atviras klausimas ir reikėtų pažiūrėti tą gal poreikį, kiek reikėtų tokio seminaro, bet jeigu toks poreikis yra, be abejo, spręsim klausimą dėl tokio renginio organizavimo. Gal dar turite klausimų? Aš turiu tokį hipotetinį klausimą, kurį tai yra apkalbėjimui, sakėt, kad galiu ir nežiūrint, kad ir įrašas daromas. Šiaip grinai hipotetinis teorinis klausimas. Sakykime, jeigu institucijos vadovas reikalavo iš vidaus auditorių atlikti užsakomą auditą. Aišku, tai prasilenkia su morale, su visais teisės aktais. Ar STT galėtų būti tam tikru atveju kaip atgrasimo priemonė, ar ne? Nu, ta prasme, kažkiek vidaus auditoriai galėtų padėti ir truputėlį galbūt ir su vadovu paanalizuoti situaciją, ar tai nėra kažkokia korupcija, jeigu yra prašomi tokie dalykai. Tai va tiek trumpa. Dėkuoju už klausimą, vykdant šitą priemonę konkrečiai. Čia grinai teorinis klausimas. Jo, suprantu, Lietuvai, sako patys viešojo sektoriaus atstovai, mes galim. Ar gali kreiptis auditoriai, ar ne?
kaip metodinė pagalba teikti, nustatyti vienus ar kitus korupcijos rizikos veiksnius, tai be abejo, mes visada kviečiam, jeigu yra neaiškumai vykdant vieną ar kitą priemonę, kreiptis į specialiųjų tyrimų tarnybą, siekiant pasikonsultuoti galbūt dėl vienos ar kitos priemonės įgyvendinimo, taip pat ir apie jūsų minimą priemonę, tai korupcijos rizikos valdymo vertinimą ir specialių tyrimų tarnybos specialistai tikrai imsis padėti tiek, kiek gali savo kompetencijos ribose įgyvendinti šią priemonę, suteikti tokią metodinę pagalbą. Rasa, matau. Ačiū už atsakymą. Aš galiu truputėlį komentarą. Aš bent jau nežinau, kad savivaldybių lygmenį yra tai buvę. Bet aišku, visada ir yra rizika, kad taip gali atsitikti. Bet kaip ir žinom, ir tai visose teisės aktuose yra aiškiai pasakyta, kad vidaus auditorius veikia pagal savo kompetenciją ir jo veiklą reglamentuojančius teisės aktus. Tai bet kuris auditorius tikrai neparašys to, ko nėra, arba nustatys to, ko nėra. Bet sutinku, bet su Jono išvelgta rizika, nes finansų ministerija ko gero turi daugiau žinių apie tai, bet savivaldybių lygmenyje aš nesu apie tai girdėjusi. Tai labai džiaugiuosi, kad mūsų auditoriai dirba pagal kompetenciją ir pagal teisės aktus. Tik tai tiek, kad kaip ir iš pat pradžių labai džiaugiausi bendradarbiavimu su STT metodologiniai srity, kad mums iš tiesų reikia ir pagalbos, ir jūsų, kuria prasme gerąją, kaip suprasti kai kurias teisės aktų nuostatas, kokią kryptį matom, kaip mes link to einam, kaip mes padedam. Mūsų pagrindas yra ne tiek nustatinėti, tai reiškia jau pasiekmes išnagrinėti, bet mūsų tikslas yra vykdyti tinkamai prevenciją. Tai mes einam link to, kad kuo didesnis dėmesys prevencijai, kad būtų tos priemonės tinkamos, kad žiūrėtumėm visi vieną kryptim, kad mūsų metodai būtų panašus, kad mūsų nuostatos būtų panašios ir panašiai. Tiek. Ačiū dar už komentarą. Rasa, prašom, ilgai laukit. Nežinau, ar dar aktualu būtų mano komentaras į Nerijaus užduotą klausimą, galbūt tą komentarą apie tai, kodėl čia yra skirtingi įstatymai, tai aš noriu pasakyti apie tarptautinę formuojamą praktiką. Tai yra kalbama mes bendrai apie bendrą antikorupcinę aplinką, kuri neapsiriboja vien tik korupcijos prevencijos įstatymų. Mes turim daug priemonių ir kaip aš ir vienoje skaidrėje minėjau, kad ir nustatomoji veikla, tai būtent yra pranešėjo apsauga, karštoji linija ir panašiai. Tai mes turėtume žiūrėti vienas dalykas kompleksiškai kaip sistema, tai yra auditas į plotį, aš vadinu, ne? Mes pasižiūrim sistemiškai. Jeigu mes norim kažkokią, tai matom rizikas kažkokiose konkrečiose srityse, tada mes einam į gilį ir einam į per teminius auditus, per tuos atskirus auditus. Vėlgi, tai auditorius pats nusprendžia, kokiose srityse, kaip gilį ir kaip plačiai žiūrėti. Tai čia nėra tai, kad suplakta. Čia yra palikta, kaip sakau, laisvė auditoriui pasirinkti, tiesiog yra pasidalinta patirtimi, kad tų vertinimų pjūvių ir kampų ir apimčių yra labai skirtingi. Ir nėra tokio vieno modelio, kad visi dabar darom vertinimą pagal tokį klausimyną ir taip. Tikrai nėra tinkama, nes mes turim pažiūrėti, kokias mes rizikas savo organizacijų turim. Ir nuo to sprendžiam. Ir jeigu galbūt mes turim, kaip ir minėjo Nesa, pakankamų atitikties priemonių, bet matom, kad veikia neefektyviai, tai mūsų klausimų audito tikslai bus efektyvumas. Jeigu mes matom, kad mes turim tas priemonės, bet mes matom, kad galbūt mes ne organizacija nepakankamai identifikavus rizikų, korupcinių rizikų pirkimų srityje, tada mes eisim į pirkimų srityje. Tai čia tiesiog tas pastebėjimas ir galbūt paaiškinimas tų skaidrių, kurių galbūt nepavyko ištransliuoti, galbūt pranešimo metu per skubėjimą, bet pati ta mintis yra, kad auditorius pats identifikuoja apimtis. Ir tos apimtis nuo auditorius priklauso, bet jų gali būti įvairios. Tai tiek. Ir dar norėčiau Rasai pridurti prie Rasos komentaro tai, kad
Nereikia pamiršti, kad korupcijos prevencijos įstatymas dabar jau nustato korupciją atsparios aplinkos kūrimo priemonių sistemą, į kurią ir įeina ne tik korupcijos prevencijos įstatymai tvirtintos korupcijos prevencijos priemonės, bet ir kitų įstatymų įgyvendinimas, apie kuriuos Nerijus paminėjo, tai ir pranešėjų apsaugos įstatymas, ir viešųjų ir privačių interesų derinimo įstatymas, lobistinės veiklos įstatymas. Tai yra, jis patenka į korupcijos prevencijos įstatymo 5 straipsnio pirmą dalį ir iš tikrųjų aš taip, jeigu gerai teisingai supratau, vidaus auditas gali būti atliktas visos korupcijos prevencijos teisingai funkcijos įgyvendinimo, į kurią ir eina be korupcijos prevencijos įstatymo kitų įstatymų įgyvendinimas. Tuo pjūviu gali pasipirti. Teisingai taip, gali, dėl, taip, tuo pjūviu gali, nes jeigu mes matom rizikas, ne? Plačiau. Pavyzdžiui, taip, yra privačių interesų deklaravimas, kur sako, kad turi deklaruoti, turi teikti, turi ten nešti tos deklaracijas, viskas tvarkoja. Mes galim pažiūrėti konkretaus audito temą privačių interesų derinimo tvarką. Bet, pavyzdžiui, mes darom pirkimų auditą ir mes matom korupcinę riziką pirkimo srityje. Mes galim pasižiūrėti, kaip valdomi privatus interesai, ne tik ar teikiamos deklaracijos, bet mes galim panalizuoti paprastai duomenys, iš deklaracijos paimti įmonės, su kuriais turi santykiai artimieji šeimoje, sulyginti su įmonės sutarčių registru, padaryti palyginimą kryžminį. Mes galim identifikuoti atveju, kada galbūt organizacijoje buvo tokių sandorių, kuriame buvo perkama iš susijusių asmenų. Ir mes pasisakysim, kad priemonė viešųjų privačių interesų derinimo įstatymo priemonė veikia neefektyviai. Tai dabar mes neturim prisirišti prie teisinio reguliavimo, mes turim prisirišti visgi prie mūsų rizikų ir per rizikos aspektą žiūrėti. Tai vat, nu, mano galbūt daugiau tokia yra mintis. Per tos veiklos vertinimą, kaip jūs minėjote, viešųjų pirkimų, tai jūs galite nustatyti, kokia priemonė neveikia, ne, kur privalomai turi veikti įstaigoje ir per tą, kaip sakoma, per kitą veiklą nustatyti korupcijos prevencijos spragas, vadinkim taip. Tai ačiū labai visiems, dar laukiu klausimų, jeigu jų nėra, laukiu. Jeigu nėra, tai apibendrintai noriu pasakyti tai, kad šiandien tikrai, ką mes išgirdome, kad korupcijos rizikos valdymo vertinimas kaip korupcijos prevencijos priemonė yra labai naudinga, siekiant nustatyti, ar yra įgyvendinami teisės aktų reikalavimai korupcijos prevencijos srity ir kaip efektyviai jie įgyvendinami. Nes nuo to, nuo korupcijos prevencijos priemonių įgyvendinimo noro ir kokybės priklauso, kokia bus sukurta korupcijai atspari aplinka viešojo sektoriaus subjekte. Tai ačiū visiems dalyviams prisijungusiems, taip pat dėkoju pranešėjams, kurie sutiko sudalyvauti ir pasidalinti savo patirtimi savo įstaigose atliekamais vidaus auditais. Ir pabaigai po renginio prašau užpildyti šio renginio vertinimo anketą, kurios atsakymai padės mums tobulėti, organizuojant renginius ateityje. Ačiū labai visiems, iki sekančių susitikimų. Ačiū jums labai. Dėkui. Iki, viso gero. Ačiū, viso gero. Viso gero. Ačiū.